Optibet, lo scimo automati, la žybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki įsijungę, tie kurie žiūrite, sveiki įsijungę, tie kurie klausote. Su jumis sveikinasi tinklalaidė apie lietuvišką futbolą. Mes esame podcastas, ne podcastas, ne podkatas, podcastas, tad tuos dalykus turbūt galite susieti patys ir na, tikimės, kad apie lietuvišką futbolą susirenkame pakalbėti ne paskutinį kartą. Šiandien čia su manimi yra Arūnas Klimavičius, profesionalių futbolininkų asociacijos prezidentas ir žinoma pats buvęs futbolininkas. Labą dieną visiems, labą dieną žiūrintiems ir klausantiems, taip kad manau ši laida, podcastas ši turės pasisekimą ir tikrai nagrinėsim aktualias temas ir viskas priekyje priklauso tik nuo mūsų. Ir taip pat idėjos sumanytojas Tadas Alaveičikas, pats save pristatantis futbolo fanu. Taip, pabrėšiu dar lietuviško futbolo fanu, tai sveiki visi, malonu ir jūs čia matyti vyrukai, malonu, kad patikėjot mano idėją, mano matymų, įsivaizdavimų ir iš karto nuo pradžių papildėt, kaip sakau, ir savo įsivaizdavimų, kaip tai turėtų vykti, tai iš esmės labai džiaugiuosi, kad kuriam tokį turinį, nes mano įsivaizdavimų jo žiauriai trūko detalesnio, įdomesnio ir gilesnio apie mūsų kiemą ir mūsų futbolą. Tai ką ir minėjau, tinklalaidė apie lietuvišką futbolą, tai visų pirma, ko galima turbūt iš mūsų tikėtis, tai visų pirma, žinoma, apžvelgsime dalykus, kas vyksta tame lietuviškame futbole, tai yra Optibet lyga, pirmos lygos reikalai, rinktinės galų gale reikalai ir ką esame paruošę, galbūt kuo skirsimės nuo kitų tinklalaidžių, tai kiekvieną kartą turėsime, bent jau stengsimės kiekvieną kartą turėti kažkokią konkrečią temą, kuri galbūt kelia klausimų ir tą temą bandysime šiek tiek palukštenti, pagvildenti, tad šiandien taip pat apžvelgę visus einamuosius reikalus, turėsime, manau, pakankamai įdomią temą, apie kurią tikrai daugam turėtų būti įdomu išgirsti. Jo, tai aš papildysiu gal dar iš tos pačios podcasto pusės, kad kaip žiūrovam, kad Arūnas ir Lukas bus tokie, sakykime, pagrindiniai ir labiausiai matomi veidai, pats nelabai planuoju čia būti ir paliksiu vietą ekspertam ir geriau suprantantiem, nes kaip ir Lukas sakė, su fanas ir skeptiškai vertinu savo futbolo suvokimą, tai šitoje vietoje kars nuo karto turėsim irgi sporto žurnalistų ar kitų futbolo žmonių, kurie taip pat, kaip aš sakau, puoselė lietuvišką futbolą, domis ir nori apie jį pakalbėti plačiau. Tai šitoje vietoje be visų tų laidų matysim čia ir kitų veidų. Ir jeigu nežinau, ten apie patį podcasto gal idėjos atsiradimą, nes toks irgi savotiškai negatyvus dalykai iššaukia tai, kad to reikia, nes laik žiūrėdau pats ir kitas laidas, gal tinklalaidę ir laidą, nes šiaip apie tą futbolo to turinio tikrai nėra tiek baisiai daug. Ir iš esmės ten pastovi būdavo tai vis pašiepiama, pakritikuojama ta lietuviško futbolo tema ir aš kažkaip visą taip... Ką daryti iš ties yra lengva? Jo, šiaip ir populiaru, net sakyčiau, populiaru, madinga, jeigu nesi tai įsigilinęs. Ir kažkaip jis žiūrėdų ir tas po to įgojo vienoje tinklalaidėje peraugo į tokį pastovų kritikavimą ir net mano manimu šiek tiek neprofesionalumo savo kolegų atžvilgių, kurio tokie mėtomi bairiai čia niekam neįdomu, čia pasiteng greičiau, visiems čia nereik čia kalbėti nieko. Kai aš manau priešingai, kad nu, reik kalbėti, ta prasme, man labai to trūks, aš kai žiūriu kitas laidas, aš ties lietuvišką dalim ir išjungiu, aš pažiūriu ir man toliau neįdomu. Ir va to detalumo apie Lietuvą, visko man trūkdavo. Ir kai kitoje tinklalaidėje ten vienas žmogus labai, labai aršiai tą pusę neigia, kad nereikia, tai kažkaip ir kilo ta mintis, kad reikia. Ir kaip man dėdė vis laik sakydavo, jeigu gyvenime kažkas tau nepatinka, tai tu turi du kelius, arba pakeistai, o jeigu nenori pakeisti, tai sėdėk ir tyliek. Tai šitoje vietoje nusprendžiau nepatylėti ir pamėginti va, su jum užkur šitą projektą ir parodyti, kad žmonėm įdomu, žmonėm reikia išgirsti įdomių kampų, temų ir daugiau informacijos ir mažesni klubai nori būti paminėti turbūt. Na, jeigu paskutiniu metu tikrai atsiranda vis daugiau tinklalaidžių, tai reiškia poreikis yra ir jos yra klausomos, nes jeigu poreikio nebūtų, turbūt nebūtų ir
šito projekto ir, ir jeigu nebūtų apie ką pakalbėti, mums šiandien mes ir nebūtumėm susirinkę. Taip, taip, tai manau, kad rasim savo žiūrovą ir, jeigu tikrai žmonės... Gal ir klausytojai. Ir klausytojai, taip, jo priklauso. Nuo platformos priklausomai. Tai va, tai, tiek, gal turbūt apie patį podcastą ir ką, tikimės, kad, sudominsim ir lauksim ir kritikos, ir komentarų, ir visko, nes tik su jie yra galima. Ir ką, turbūt važiuojam? Jo, tai turbūt pradėsim nuo A lygos. Visų pirma, turbūt reikia pradėti nuo to, kas turbūt kėlė didžiausią ažiotažą. Tai yra dvi Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos dvikovos. Pirmosios rungtynės Vilniuje. Vilniaus Žalgiris iškovojo pergalę paskutinėmis akimirkomis 3-2 ir vėliau po kelių dienų dvikova jau Marijampolėje, ten lygiosios 2-2, kurios na, visi kalba, ar ne, kad buvo kaip pergalė Vilniaus Žalgiriui. Tai ką mastom apie tas dviejas rungtynes? Taip, pirmas rungtynes Vilniuje stebėjau gyvai, antras per kompiuterį, tai manau, pirmas rungtynes Žalgirio pergalė 3-2, tai yra paskutinių kelių metų pačios įdomiausios rungtynės. Aš pagal ką vertinu, pagal rungtynių svarbą, aplinką ir kaip rezultatas klostosi, nes rungtynių svarba buvo tikrai didelė, aplinka buvo ir pietų 4 gerai sukūrė ir tikrai buvo vakaras, buvo oras darganuotas, tikrai ir žiūrovų susirinko, palyginus tokiam orui, vakarui tikrai nustebino, buvo palaikymas ir kitas dalykas tai rezultatas kaip klostėsi, jeigu paskutinę sekundę galima pasakyti, buvo įmuštas įvartis ir pasiekta pergalė, stadionas euforijų buvo taip, kad tikrai tos rungtynės man iš paskutinių kelių metų matytų buvo pačios geriausios. Aš gal kaip iš fano pusės papildysiu, nes ir buvau stadione, tai tokias vadovėlinės rungtynės, kur... Adai, kur sėdėjai? Tai aš stovėjau. Ir tarkim apie orą kalbant, mes irgi einam stadioną ir taip pradėjo lyt. Ne krapnot, o lyt. Ir taip visi biškiai okay, nu, bet mes kažkaip kai einam, tai visą laikį šilčiau apsirengi. Striukė normalesnė viską ir po to po kokių 10 minučių nustojo lyt. Ir, ta prasme, nuo širdžiai pasakysiu, karšta buvo. Mes laik stovėjom ten centriniai tribūnai. Ir karšta buvo. Ta prasme, mes išėjom visi šlapinės, buvo laukė plus 11. Tai ta prasme, kartais vat, atrodo tos kelios minutės oro labai atrodo, kad buvo tragiška. Bet iš esmės buvo labai labai puikus oras. O rungtynės pačios kaip iš fano pusės, tai buvo vadovėlinės, kur sakau tiem, kurie sako, kad neįdomu šitas futbolas lietuviškas, įjungčiau ir sakyčiau, žiūrėk, kol pakeisi nuomonę. Nes ta prasme, tokios intrigos, nekalbu, kad kaip sakė Rūnai, rezultato vystymasis, lyginimas, panašiai. Ir tų progų buvo dar ne viena ir ne dvi pas kiekvieną komandą ir persvernėt neįskaitytas įvartis ir, ta kova, ta prasme, tikrai nerealios rungtynės iš fano perspektyvos, o ten 94 minutės įvartis, tai aš įsivaizduoju, kas būtų daręs, jeigu tai būtų rungtynės vykusios Liepos mėnesį, būtų buvę kokie 3-4 tūkstančiai žmonių ir būtų tiesiog sprogęs stadionas. Ir aš įsivaizduoju, ar ne, mes net prieš tai kalbėjom apie tai, aplinka. Įdėk šitas rungtynes į, ar ne, į geresnį stadioną su pilnom tribūnom, tai bus nu, labai geras produktas. Taip, taip. Tu žiūrėsi ir tu mėgausies ir tau nereikės galbūt galvoti, ar ne, apie tai, kas vyksta kažkur Anglijoje tuo metu. Į tą patį Jagiellonijos stadioną įdėk visą tą ir taip, kitas taip, taip. Užpildyk tribūnas ir tu turi, nu, wow, bet... Nu, iš esmės, gal taip, net jeigu paprastai vertinti, jeigu būtų buvę 3-4 tūkstančiai, jau būtų buvę futbolo šventė. Jeigu būtų su pilnas stadionas, tarkim, kaip, nežinau, paskutinės tokios rungtynės, kada buvo, turbūt Lietuva Malta, man atrodo, buvo pilnutėlis, kur laisvos kėdės nebuvo. Ir, ta prasme, vaizdas būtų visai kitas. Ta prasme, žinant, kaip ir dabar pietų ketvirta ten su lambada, orkestrai, su žvedinėje ir tie žmonės, kai ateina rungtynės per Europos atrankas, jie nori jungtis į tas skanduotis, tik išgirsta lambadą praplot. Tai jeigu būtų buvo 4-5 tūkstančiai, ten būtų tikrai futbolo šventė ir, čia vėlgi viskas atsiska, kad žmonių labiausiai trūksta, ne stadionų. Bet turbūt galima paminėti, ar ne, kad klubas pradėjo, sakykime, turbūt tas žingsnis yra buvęs kažkur naudotas anksčiau, bet, tarkime, moksleiviai, ar ne, dabar turbūt mėnesį laiko ir ten jau panašiai yra kviečiami į rungtynes nemokamai. Taip, taip. Tai aš kažkaip galvoju, kad čia yra labai geras šiaip žingsnis klubo, norint pritraukti, vėlgi, nuo ko reikia pradėti, turbūt nuo to jauno žmogaus, kurį reikia sudominti futbolu.
O jis yra išlepęs iš tikrųjų jaunas žmogus, visos Anglijos, visų laidų, visų interneto ir tikrai sunku, o tie žingsnis yra sveikinęs ir galbūt kitais metais nuo pradžių sezono jau bus. Aš gal papildysiu, vat, iš kalbant apie klubo vat, tos veiksmus, tai tikrai labai ženklus postumis Žalgirio pusėje yra toj komerciniai, komunikaciniai, rinkodariniai pusėje ir tiek ten elementariai tie vaišinimai arba ta nemokamas moksleiviams, studentam už eurą berods buvo, ta prasme tikrai bandoma platesnį spektrą pritraukti ir aš kiek mane pasiekė žinios, kad ta kryptim labai stipriai bus dirbama kitais metais ir sakykime, ką matėm gal pastaruosius 3-4 metus, kur tokia, gal nesakyčiau, stagnacija buvo to pritraukimo žiūrovų atžvilgių, kad dabar sulyg naujais savivaldybių krepšelių išdalinimais bus nemaža biudžeto dalis skiriama ir šitai daliai, kad pritraukti įvairių amžiaus grupių. Tai aš tikiuosi, kad čia pirmas žingsnis į gerą ateitį. Kaip tada ir sakėjai, kad Demontas klausė tavęs, kodėl nėra žiūrovų ir tu sakėjai, LKL tas pats žaidė Žalgiris su Šiauliais. Lukai, kiek buvo žiūrovų ten? Keli šimtai, jo? Kažkas. Tai to, čia yra ne futbolo, čia yra apskritai ta Lietuvos aplinkos sporto problema ir kurią būtina gerinti ir į tą padėti pateko ne tik futbolas, bet ir kitos sporto šakos. Taip, nu čia gal net atskira tema, aš kurią pasižiūrėjau, bet iš tų mūsų podcasto temų. Į priekį. Į žiūrint. Priekį, tai apie tą visą fanų kultūrą, tai aš ten manau, kad ne kitam, gal kažkuriam podcast'ui įtrauksim kaip tą diskusijų temą ir pakalbėsim, aš ten ateisiu ir su šiek tiek skaičių palyginimu ir apskritai to kultūrinio tiek su užsieniu, tiek su Lietuva. Tai šitoje vietoje čia labai gili tema ir jinai, kaip sakau, kartais net ne į stadionus atsisuka, o į pačius mus. Tai o dabar gal keliamės į Marijampolę, teisingai, Lukai. Manau, kad taip. Tai kaip ir minėjau, Marijampoliai 2-2 ir vėlgi turbūt ta pati eiga vėl tokia, sakykime, rungtynių gana įdomi, ar ne? Žalgiris atrodo pirmauja, jau viskas užtikrintai, čia Būrinas atlieka keitimus, kurie neva turi jau padėti saugoti rezultatą ir po kelių minučių gauni vieną, gauni paskui antrą ir atrodo, nebelieka tos tokios Žalgirio persvaros, kuri gal buvo kurį laiką, bet šiaip apie pačias rungtynes turbūt du visiškai skirtingi ar ne vaizdai, ką matėme Vilniuje, kur buvo ir Vilniuje klaidų, sakykime, tarp komandų, žaidėjų ir panašiai, ten gynėjai tiek pas vienus, tiek pas kitus klydo, bet Marijampoliai vėl lietus, natūrali vėja ir toks klampus tas žaidimas, daug to klaidų, daug broko, bet vėlgi, iš vienos pusės tas irgi yra žavinga, sakyčiau. Aš pasakysiu, kad tuo metu, kaip Paryžiui buvau, ir kaip tik buvo valandą laisva, žiūrėjau per kompiuterį ir po 2:0 aš kompiuterį uždariau, vyną nuėjau gerti, po to atėjau man žinutė 2:1, vėl grįžau. Kaip tas nieko čia nebūs, nebeveik žiūrėjau. Ne, jau čempionai, ta prasme, aš jau supratau čempionai, viskas, uždariau kompiuterį, po to žiūriu, kad jau 2:1 atgal įsijungiau. Nu, aš asmeniškai negau, kad grįš į rungtynės Sūduvą, tikrai gau, kad taip jau eis ir nueis, nu, net taip galvoju, nu, 3 ar 4 bus, nes šiaip paskutiniu metu Žalgiris psichologiškai labai, labai stipriai atrodo kaip komanda, bet tada bent mano, kaip mėgėjo nuomonė ir iš to, ką mačiau Europoj, didžiulė įtaka, nu, Džibrilis pradėjo nuo rankos, tada vėlgi dar buvo prieš tai proga, kai su galva neišnešė ir Benetą prasmugiavo gerą smūgį, bet duką ištraukė ir nekalbu apie pirmą kėlinį, kur vėl Džibrilis bandė galvą išmušti ir tiesiog kamuolys į peršoko, Matulevičius pasitaisė ir vėl dėka dukos nebuvo jau pradžiai 1-0 su Sūduva įsiveržus. Ir tada prisiminant pirmas rungtynės, vėl Džibrilio kiek klaidų, tai aš taip sakyčiau, kad jei ant ko laikės Sūduvas visi šansai, tai ant jo pagrindė. Na, jeigu taip žiūrint, aš visą laiką stebiu daug centrinius gynėjus, tai šiais metais centriniai tiek, sakyčiau, Sūduvos, tiek Žalgirio nedemonstruoja to lygio, kurio reikia. Tokio lygio komandom netgi gal praleistus ten po 26 Žalgirio, Sūduvas virš 30, tai dar liko keli turai, gali būti Žalgiris irgi apie 30, aprasme, anksčiau yra į neklystų ten 90 kažkelintais ar Karėda ar Maras ten aspektai su 8-7 įvarčiais baigia, tai aš skaitau, kad čempionai neturi virš 20 praleisti ir tik tai, kad abi dvi komandos abudu tie, taip, tos centrinių gynėjų poros šiais metais nėra labai stabilios ir Džibrilio, tai aš matau, mano manimus, kad tai yra Žalgiris maksimumas, nematau kitais metais jo pagrindė visiškai.
Taip, kad... Bet žaidėjas, kuris būdamas gynėjui muša įvarčių, kiek jau yra pimušęs. Lūkai, žiūrėk, kaip būna komandos vadovas, kaip ima gynėjai, jis nežiūri, kiek įvarčių, jam reikia darbas gintis, jam pinigai mokami už gynybą. Tai, kad jis įmuša, tai tik tai nuplauna kai kurią gal klaidą, bet tikrai ten pats smulkių klaidų aš matau, ten smulkių, kurio kai kas gal nepamato, tai ten neįsiplėsim tą temą, bet... Bet aš čia gal papildyčiau, žinai, jeigu jisai nedarytų tokių klaidų žioplų ir tiek jų daug, tai būtų liuks, kad jis tai įmuša tuos įvarčius Europos atrankose. Bet kai jis kiekvieną kartą gauna kamuolį ir yra neprognozuojamas. Neprognozuojamas. Ta prasme, ką jis padarys, kuris paduos, nekalbu apie tai, kaip jisai nu, su viena linija, su kitais gyniais žaidžia. Ta prasme, tai gerai dar Liubliusavličius, kaip sakė, jis pasaugo. Pasaugo tikrai daug kartų išgerbė. Dar buvo pesų yra, kuris irgi mėgsta kartais grybauti. Ir tada klausimas, kaip sakė, tai ko reikia iš jo įvarčių ar įvarčių reikia iš polėjų, o iš gynėjų reikia, kad gintųsi. Tai aš manau, kažkaip, tai, kad išdraskė po traumos tą Liusavlevičiaus ir Tatomirovičiaus duetą. Man patiko, tikrai ilgai Žalgiris ieškojo tos poros, aš sakyčiau, ten paskutinė man tokia va buvo, kuris buvo, tai Bodžis ir Linas, kuris vienas toksai karštesnis, sakykime, vienas daugiau ramesnis ir daugiau pasaugantis, va ten toks man patiko tikrai, po to buvo tikrai kai jie išvažiavo labai daug tų gynėjų keitėsi ieškojimo tų ir matas. Dar Marko Tomičius su Mamadu buvo visai geras duetas, kai Linas išėjama. Taip, bet kad... va, sakykim, yra, bet buvo tokio ieškojimo, sakykim, ir kaip ir va, sakai, buvo jau likti atradę, bet tą traumą viskas ir vėl bandai susižaisti, bandai suprasti, ką tavo draugas gali, ką jis galvoja tuo metu ir supranti, kad greičiausiai reikia dažnai saugoti jį. Ne, labai per dažnai, sakyčiau, per dažnai, kaip gynėjo. Bet turbūt tas būtent centro gynėjo, ar ne, tas poros radimas, aš įsivaizduoju, nėra lengvas dalykas. Nėra lengvas. Reikia surasti ne tik žaidėjus, ne tik reikia juos surast, bet juos reikia ir išlaikyti vėliau ne vienam sezonui, jeigu tu nori, kad jie tikrai va, susiklyjuotų ir žaistų gerą futbolą. Aš pasakysiu, kad aš kaip centro gynėja daugiau vertinu ne įvartį mušto, o būtent pirmą pasą. Man labai patinka Hegelmanų Armalas ir Friedrichas, gal sakykime, Friedrichas jau vyresnis Armalas. Man labai patinka taip, kaip jie žaidžia dažnai vertikaliais perdaimais ir pastiniam turė įvartis buvo pasiektas vienas, kur Armalas ar momentas sukurtas Armalas į centrą, centrinių saugų tarp linijų ir tarp linijų saugas apsisuka polėjų išveda. Ta prasme, tai žinau, ir Andrius tą labai akcentuoja ir man gynėjas su pirmu pasu yra pats pirmas dalykas, kurį aš žiūriu ir vertiniu lygiu. Na, Andrius Kerla gali tą akcentuoti, kai buvo žaidėjas. Jo. Aš dar iš tų gynėjų va, tokio susižaidimo, ką Lukas sako, pajutimo viens kito nėra buvę per karjerą tokio dalyko, kad, pavyzdžiui, kitas gynėjas, su kuriuo turi susižaist, nu, žiauriai nesutari. Nesueina karmos ten čakros ir nu, tiesiog... Bijo laukai. Ta prasme, prasilenki, pasisveikini, bet jokio nėra komunikacijos ir tu turi su juo susižaisti ir žaisti gerai ir jausti ir ta prasme, kalbėti apie klaidas ir kaip jas spręs. Nebuvo taip? Aš manau, kad laikas sustato viską į vietas. Ta prasme, dažnai galbūna, kur atvažiuoja į peržiūros labiau norint savęs. Pavyzdžiui, tu atiduodi perdavimą, jis visą laiką pradeda tą, kas, nu, žiūri, ta prasme, nu, kaip ir žmogu duok atgal perdavimą, aš pradėsiu tą, aš mėgstu pradėti. Bet žiūri, kad jisai dažniau pradeda. Tai taip, kol jis peržiūroja, galbūt tu atleidi ir supranti, kad jis kabinasi tą komandą, kabinasi nori to kontrakto ir tą. Bet kaip žaidi vieną, antrą, trečią turą, tu išsiryškini tasai savo stipresės pusės ir jau supranti, kad tas kamuolį jau gražina atgal, ta prasme, galbūt jau yra ten daugiau antram aukšte, ar ten jis kažkur pasaugojime ir tas susistiguoja, sakykime, ir bet to treneris matys, ar jūs esat, sakykime, pora centrinių gėjų ar ne, ir ar išskirs, ar kažkokių korekcijų įves, taip kad laikas, kaip sakau, viskas sustato į vietas. Tai dar turbūt grįžtant prie tų rungtynių Marijampolėje, tai vėl kalbame apie centro gynėjus ar ne, tai į Sūduvą pasižiūrėjus, tai buvo galima tikėtis bėdų turbūt jau prieš rungtynes pamačių startinę sudėtį. Nei Kerlos, nei Živanovičiaus, centro gynėjų porą sudarė Jovanovičius, sužaidęs berods trečią savo mačą šiame sezone, ir Povilas Leimanas. Bet tokį Kerlą žaidė su Žalgiriu Vilniuje. Saugu, ta prasme, tai aš manau, kad čia ne iš gero gyvenimo. Taip, saugu, kuris, kiek mačiau, bent Vilniuje, tai ten priekį lakstė iš viską polės. Čia aš noriu pasakyti, kokia taktika buvo čia. Ir buvo aišku, kad pakankamai bus daug perdavimų iš krašto. Ir, na, Kerla, tai čia turbūt geriausiai kovojantis galva per visą tą lygos istoriją. Na, ten 90-ųje reikia iškoti, bet paskutiniu metu tai čia yra
antram aukštė neįveikiamas futbolininkas ir tų perdavimų iš tikrųjų nebuvo, o kaip žinom, ten taip užsiblokuotis ten turi tą apsisukimą, sakykime, organizuoti futbolą tikrai mažiau trūksta, bet buvo pastatyta ant to, kad bus daug perdavimų iš krašto ir jisai bus visą laiką aikštelėje. To nemačiau, to nebuvo ir tas pakelimas į viršų kažkur atvėrė skylės gynyboje. Nu, kadrą su Kerlą pats atkreipiau dėmesį, ypatingai čia po pernai sezono, kai pastoviai muždavo tą galvą ir Žalgirį ten skriaudo, pasidarė labai geras tas, kai standartinė situacija, jis labai taip nepastebėtas įsilieja į tą visą sustojimą ir dažnai net gynėjai nesugaudo jo, kur mano galva jie turėtų ko ieškoti jo pirmo tenais, kuris pastoja už, o jis atbėga galais, gražiai, ir būna net kelis kart mačiau, gynėja žiūri per petį, per kairę, jisai pasitraukė biškį į dešinę, kad jo nematytų. Čia buvo, man atrodo, kalbė apie Marijampolę, aš irgi ten vieną Žalgirio futbolininką klausiu, su jis buvo kaip tik vienas, Kerla ir jis įmušė, man atrodo, du įvarčius, ar kiek aš klausiu, futbolininko Žalgirio, kodėl, sakau, jūs nebuvo pasakyta. Tai kaip ir matėm, ten ir buvo, tai tas pusiau, tas pažiūri, ta prasme, su juo reikia arti, vienas augo, vienas arti, aš sakyčiau, kitų gal tai mažesnius galim palikti, sakykim, bet su juo ten pusantro žmogaus reikia, kad jį, nes, tiesiog monstras tame. Taip, nu šiaip, jis gudriai geba ateiti, sakau, nepastebėtų, susim gerą poziciją, kad va, to genėjai jo nepamatytų ir jis galėtų turėti vietos išbėgti, šokti ir turėti erdvės susidėliotai. Tai šitoje vietoje irgi talento dalis, manau. Tai čia buvo turbūt labai didelis Sūduvos trūkumas, kad nebuvo nei Živanovičiaus, nei Kerlos ir tada dar nulinis keitimas, Nkololo buvo pakeistas, tai aš įsivaizduoju, kad tas irgi iš esmės ypatingai koks yra Nkololo Sūduvoj šitoj. Tai aš galvoju, kad čia buvo labai toksai nemenkas smūgis Sūduvos komandai, nes tau iš karto reikia keisti savo pagrindinį žmogų atakoje. Tada galvoji, ką ten leisti, jį keičia Uzmendi, bet pozicija ne ta. Tada į priekį stumėsi Honda, kur paskui žiūri rungtynes ir iki galo nesupranti, kokioj pozicijoje jis žaidė. Tai čia daug tokių dalykų, kurie tikrai turėjo įtakos tom rungtynėm. Nu, iš esmės, manau, kad ir be visų tų faktorių Žalgiris šiaip psichologiškai buvo stipresnis ir per paskutinius 3 metus, kiek žiūrint, tai buvo pirmas toks etapas sezono gale, kai tu žiūri ir matai, kad jie pasitiki savim ir kad jie turi tą psichologinį pranašumą ir klausimas, kada jie perluš. Nes net ir imant praeitą sezoną, kur aš taip sakyčiau, gerų aplinkybių dėka Žalgiris laimėjo tą A lygą, tai šitoj vietoj šiemet jautės, kad jie yra situacijos valdytojai. O iki tol visą laiką sudavau, kontroliuodavo ir pas juos viskas būdo klausimas, kaip jie sužaist. Tai aš manau, kad buvo šį sezoną jau nuspręsta turbūt ankstyvame etape, kad Žalgiris pasims šiemet lygą vėl savo. Toliau važiuojam, Riteriai Panevėžys, Vilniuje rungtynės Panevėžys iškovojo pergalę rezultatu 2-1. Turbūt esminis dalykas ir didžiausia Riterių bėda gynyba standartinių situacijų metu, ar ne? Jo, Panevėžys tikrai išnaudojo tuos momentus, tuos įžaidimus ir atrodo damušimus galbūt. Ne galbūt, o damušimus ir pasiekė pirmą pergalę prieš Riterių šiame sezone. Taip, kad svarbi pergalė ir... Vėliau, žvelgiant į kitų rungtynių rezultatą, ar ne, kur Hegelman namuose rezultatu 2-1 įveikė Marijampolę Sūduvą, tai čia buvo gera Tado mintis, kai kalbėjom prieš tinklalaidą, kad jeigu ten, tarkim, būtų Panevėžys neiškovojęs pergalės, o rungtynės tarp Hegelmanų ir Sūduvos būtų pasibaigusios taip, kokia intriga dėl tos ketvirtosios vietos būtų likę? Tai iš esmės aš pasižiūrėjau, kad Hegelmanui būtų likę Riteriai ir Panevėžys, tai tarpusavė vienas rungtynės, Panevėžiui Kėdainiai, Vilniaus Žalgiris ir tarpusavė rungtynės su Hegelmanu. Tai jeigu būtų skiria 2 taškai, realu, kad Kėdainis būtų apsižaidę, tai 5 taškai, realu, kad Panevėžys turbūt nuo Žalgirio pralaimėtų. Čia taip sakykime hipotetiniu to pagal turnyrinę žiūrint. Tada Hegelmanas apsilošė Riterius ir mes turim dėl ketvirtos vietos tos pažadėtosios žemės lemiamas tarpusavio rungtynės. Tai čia, manau, būtų buvęs geras. Nes dabar jau labai mažai šansų, kad Panevėžys praloškė Dainiam. Šiais metais lyga apskritai opti, bet lyga yra labai įdomi ir dėl kiekvienos kovos vyksta didelė kova, dėl kiekvienos vietos vyksta didelė kova ir jeigu dar prieš tai, prieš kažkurį laiką galim buvo teikti, kad Hegelmanai, 5, patenkinti, tai dabar
turbūt rūbinėje ne apie penktą vietą galvojo ir, ir kaip ir kitos komandos visą laiką tuo šansus vertina, kad galbūt jeigu susiklostys taip, o mes laimėsim, galime vieną vietą aukščiau baigti šį čempionatą. Bet vat, Hegelmanam tai pastebėjau, jie kai pagavo tą savo bangą ir jau priartėjo prie to ketvirtuko, nu jam buvo taip nesėkmingos tarpusavio rungtynės, va tarkim su Kauno Žalgiriu, kur geroji bangoj buvo, bet su Žalgiriu sužaidė labai blogai ir, ir pralaimėjo, kur jeigu būtų laimėję, tas skirtumas dar būtų mažėjęs, tada vėl man atrodo išvaistė lygiom sužaidė su kažkuo iš apačios ir va tos kelios rungtynės, manau, labai labai daug reiškia toj kovoj, žinai, nes jeigu tu na, kiek ir manai prisiminkim, kad atėjo iš, iš pirmos lygos ir tai yra tikrai labai geras rezultatas ir na, nežinau, ar tiek planavo prieš sezoną, bet pirmų sezonų šiame aukščiausio lygoje tikrai jie gali džiaugtis ir dėti savo pliusą. Ne, tai nebejotinai iš tų komandų, kurios pakilo į A lygą iš pirmos lygos, tai nebejotinai geriausia darba nudirbus komanda, turbūt galima kažkiek prie to lyginti vėliau jau Dainavos visą įdirbį per sezoną, nes per kiek per savaitę, per dvi surinkta komanda, minus trys taškai. Minus trys taškai dar. Ir praktiškai viena koja lieka kito sezono lygoje Dainava, bet gal prieisim prie Dainavos, tai dar turbūt pabaigiant su Riteriais Panevežiu, turbūt vienas tokių irgi įdomesnių akcentų, dažnai tenka pasikalbėti ir su kolegom, kad Riteriuose Marko Pavlovskis. Žaidėjas turbūt, kur toli gražu ne jo, ne jo ribų klubas. Aš kaip sakiau apie vieną futbolininką, kad tai yra jo lubas, viena komanda, tai apie Pavlovskį, aš manau, kad tai nėra jo lubas, jis turi potencialą ir tikrai ne visą atskleidė Riteriuose. Nežinau, ar tai kas, sakykime, ten trukdė, ar ne ta aplinka, ar ne ta komanda, kas visą laiką svarbu surasti savo trenerį komandą. Negadina žaidimo ir tai yra pagrindo žaidėjas, bet aš manau, kad jo lūpas yra aukščiau. Aš sakyčiau, kad labai banguotai žaidžia ir čia turbūt yra viena iš jo problemų tokių. Aš dar sakyčiau, kad labai sunku žaidėjai yra save, kai klubas sunkiai trenerį suranda visą sezoną. Dar tas, manau, irgi žaidėjai yra faktorius, nes šitokia užsitęsus tema buvo pas Riteris. Tai kalbant apie Pavlovskį, kolegos kitoje tinklalaidėje, Aurimas Budraitis buvo užsiminęs, kad šiuo metu ir Suduva domisi Pavlovskiu, kas turbūt būtų logiška, žvelgiant į tai, kad ar ne, Suduvoj ir nemažai žaidėjų iš Balkanų šalių ir taip. Visai turbūt į tą kolektyvą įsipaišytų, bet na, klausimas, nes turi Pavlovskis pasiūlymų ir iš Portugalijos, tai vat klausimas, kaip jam čia ta Lietuva patiko, nepatiko, norės likti ar nenorės. Na, pamatys kontraktus iš Portugalijos ir Suduvos ir tada, ir iš Riterių turbūt ir spresina. Yra žaidęs tarp kitko Portugalijoje, tai turbūt nuo tų laikų ir yra likę kažkokie. Viskas pradžioje ir prasideda nuo kalbų, nuo kažkur susidomėjimo, o po to vis dėlto futbolininkas na, to paskutinio to oferio, to pasiūlymo laukia ir tada priima galutinį sprendimą, todėl kuo daugiau tų pasiūlymų, tuo geresnės sąlygas susidarysi. Nu, čia dėl to Suduvos įdomu, vėlgi klausimas, koks ten kontraktas su Basadre, kiek jis Basadres, ar neliks. Bent jau klubas, kai pasirašė kontraktą, skelbė, kad 2 metų. Tai pagal idėją, jeigu klubas patenkintas, jeigu Basadre patenkintas tuo, kas vyksta, tai kitam sezonui turėtų likti pagal viską. Aš manau, kad ne Basadre ar patenkintas ar ne, o Riterių prezidentas bus patenkintas ar ne Basadre. Čia ne, Riterių su Suduvos. O, atsiprašau, taip. Nu, ar nauji investuotojai, kurie ateis, ta prasme, tai ne investuotojai savininkai, tai va tie, sakykime, aš sakyčiau, spres savo trenerio likimą. Užsiminėjai, Arūnai, ar ne, apie tuos naujus galimus investuotojus, ką mes apie tai žinom. Aš žinau tie, kad jau praėjusio sezono metu buvo kalbų, kad gali keistis tie savininkai Suduvoj. Pats Murauskas yra nekartą viešai kalbėjęs apie tai, kad jeigu tik tai kažkas norėtų, tikrai parduočiau klubą, perleisčiau ir norėčiau jau pasitraukti. Ir praėjusio sezono metu buvo kalbų, kad tie žmonės, kurie nori tą klubą perimti, kaip ir yra, tik tai pernai buvo sąlyga, kad Suduva turi tapti čempionę. Mhm. Pernai ta sąlyga nebuvo išpildyta, tai dabar tos kalbos vėl yra atsiradusios, tai vat klausimas, kiek tai yra realu. Ir Baltarusijai buvo atsiradę žinių apie Suduvos pardavimą ir man draugas turi žinutę telefone, parašė, jeigu ateis tas savininkas, tai jis jau 2 klubus Baltarusijai sugriovė, sakė, tikėkite, kad nebus tas žmogus, ta prasme, nes kalbų tokių yra, tai na, čia yra ir
leidimas ir federacijų ten, kad nauji savininkai tai turi patikrinti, prasme, tai norisi, kad būtų tai klubas išlaikytų tą testinumą ir nebūtų kažkokių vienadienių projektų, kur įsišokimas ir po to staigus skritimas žemyn ir komanda du metus kapanuojasi iš tos dobės, tai nu, norisi, kad ir gerbiamas tikrai daug idėjų žmonių, nu tikrai iš futbolininkų labai apie Muravską geri atsiliepimai, na, tikrai bendrausi daug futbolininkų ir norisi, kad atiduotų patikimas rankas, o ne pasitikėtų arabų investuotojus. Iš esmės, Murauskui tas klubas tikrai toks kaip kūdikis, ar ne? Na, tu pačiam tam pačiam mieste gyveni tai. Ir tu tai vaikščiusi ir toliau į tą stadioną žiūrėsi, tai kad, nu, tikrai aš manau, kad jis ir patikrins, ir persitikrins tuos visus naujus, jeigu bus. Bet tą tėmą, man atrodo, čia yra gandai. Ir... Ar šiaip tas Baltarusijos investuotojai, kiek patikimai jums skamba? Man tai nelabai, aš apskritai, pas mus... kryptingą darbą, tai... Kaip sako Rūnas, gal tegul perduoda tiem, kurie kryptingai toliau dirbs tą linkmę, o nedarys projektus kažkokius iš klubo. Pas mus lietuviškam futbole tas žodis investuotojai pastaraisiais metais toks kaip keiksmažodis. Turėjom investuotojus Palangoj su treneriai savais ir panašiai, tai gal tiek to. Investuotojai traukia Lietuvą. Taip, tik dėja ne tie, kurių norėtume. Tik va tas blogiausia. Kas čia dabar iš Taivano, ar ne, buvo atvykusių? Investuotojų įmonių visokių dėka ar monaitės. Ne į futbolą jenuojus. Bet kažkaip, jo, kaip Arūnas sakė, norėtus patikimų rankų, nes ta prasme sukūrė ir toj pačioj Marijampolį, tą kultūrą, kiek gerų emocijų buvo ir toliau jos yra visiems, ta prasme, kad ir nelamėjo lygios, tai manau, kad visiems bus konkurencinga komanda. Tai taip atiduot kažkam, kas, sakyčiau, ne su tokia pačia širdim, tai darys su kokia daro Murauskas ir visi nu, komandą esanti žmonės. Visiems tai yra jų miestas, jų komanda, jie kitaip į tai žiūri, tai ateis kažkas iš šona, ne, gal geriau nereikia. Nors tai ir banalus posūkis, bet sukurti yra sunku, o sugriauti lengva, nors čia turbūt visi tą žino, bet futbolė, ypač tas labai tinka posakyti. Kaip ir prieš podcast aš nekėjom apie vat, FB-kus, nu ekranas atgimė, tai buvo ne pirmoji lygoje, bet buvo išnykęs, kad nu labai gaila, kad dabar tų legendinių klubų nėra ir jeigu jie būtų likę, ta prasme, ta tokia istoriniai klubai toliau važiuotų ir jų būtų ne tik Žalgiris ir Sūduva, tai nesinorėtų dar ir Sūduva prarasti. Visi penki didieji miestai praėjo tą kelią, kad jų tos komandos bankrotavo ir po biškį atgimė, taip kad na, nu, Lietuva tokia tradicija. Kai kurios kitais vaidais atgimė. Jo, bet... Tai va, tai gal... Kad apie tą pačią Sūduvą kalbėjom, tai turbūt Hegelman Sūduva Kaune, 2-1 Hegelman išplėšė pergalę ten absoliučiai paskutiniam pridėto laiko sekundėm. Tai ką pamatėm? Mano akim, tai pelnyta Hegelmanų pergalė. Visiškai. Mano ir labai gerą galą ten, kur... Buvo momentai vieną pusę ir kitą, ten atviras futbolas prasidėjo. Ten vėl, ką tai... kalbėjom, ar ne, apie Žalgirio Sūduvos rungtynės, tai turbūt irgi įdėk tas rungtynės į stadioną su daug sirgalių. Na, gal, ne visą, pirmas kelnys, tai tikrai ten toks. Nu, apie pabaigą labiau kalbant. Nereikia iškarpyti, realiai, operatoriui labai gerai lygos buvo dirbti, nes galo nereikėjo karpyti ten, paleidė. Tiesiog jo, bet... Nebuvo net kartojimų, ne, kada rodint, viskas labai greit. Tai ten ir komentatorius pasakė, man atrodo, sako, nespėjo net man pakartot, jau ten Hegelmanas nubėgęs. Aš ten buvo pakęs, kaip... prasimėti Hegelmano žaidėjas kamuolį prieš įmušant įvartį tą ataką buvo, kur šalia gynėjo bėgo, pasimetė ir jie apibėgo iš kitos pusės ir tik tada jau nepataikė vartus prie po kitimais buvo išėjęs. Kailas Spensas, taip. Tai, ta prasme, tai jau buvo pirmas startas, 90 minutį jau gynėjo, ten buvo jau... Nu taip, bet pats tas, kad apibėgo, žinai, toks FIFA's bairiai pasimetė ir apeini, tai... Wow, bet čia vėl, man yra irgi Andriaus Kerlos, ar ne, toks taktinis geras įėjimas, kai jau matai, kad nuo maždaug 75 minutės jau Sūduva meta tikrai didelės pajėgas, kad liptų, muštų įvartį, nes nu, reikalinga pergalė, norint išlikti toje kovoje dėl čempionų vardo. Skerla meta į aikštę Spensa, kuris turbūt vienas greičiausių žaidėjų visoje lygoje. Ir prašau, iš pradžių proga nepasinaudojo, vėliau dar viena kontrataka ir įvartis. Tai čia irgi labai laiku pataikytas keitimas.
Na, kiekvienas keitimas, kur futbolininkas įmuša įvartį trenerio. Super substitution, jo. Kaip kažkada New Age išleido Žalgiris prieš Lietuvos, perdamas įvartis. Čia dabar smė, kiekvieno išeinančio žaidėjo turbūt noras toks būtų. Robertas Vežiavičius vis tiek yra geriausias super keitimas Lietuvoje. Ir... Daugiausiai uždirbęs keitimas, manau. Dabar smė, ir labai buvo šiaip juokinga, jeigu biškį grįžtant vat, prie Vežiavičiaus temos, kai pernai po turungtynių, kai banga žaidė prie Šūduvą, kur Lukenčiukas ten kortelius surodė visiems ten ir visiems to Vežiavičiaus Marijampolės fanai jau pamiršo staiga, ką jis padarė, kad dabar smė, kiek tas įvartis atnešė ir kai ten komentaruose net, man atrodo, Vežiavičiaus šiek tiek ten su humoro cinkeliu visiems atsakė, tai toks, nu... Ne, man tokie momentai futbolą ir puošia, ta prasme, tai yra gerai, kad tokių yra kaip Vežiavičiaus, ta prasme, nu, įsivaizduokim visus pilkus futbolininkus, kurie vienodai kalba, kad mes gerbiam varžovą ir stengsimės pasiekti. Tai, na. Taip, nu ir kita vertus ir iš fanų pusės kartais tenis kritikuojami tie Sūduvos fanai, kad jiem viskas gėda, bet nu viskas, tu nebežaidi už tą komandą, tu žaidi už priešininkus ir nu, jo tos meilės turbūt tau nelabai ir turėtų būti daug likę, jeigu tu išėjai, tai net nekalbam, kad apie ten pas pagrindinius priešininkus. Bet, čia turbūt yra esminis dalykas, kad pas pagrindinį konkurentą ten, jeigu išeitų tas pats Tadičius ar nežinau, čia Burinas treniruot nevėžį, tai niekam turbūt tiek neskaudėtų, kad va išėjo, bet dabar prie, į pagrindinio konkurento dar neduok dievę įmušė įvartį prieš tave svarbiausia rungtynėse, tai automatiškai to tada jau kyla to priešiškumo to žaidėjo. Bet jie turi būti, su sveiku protu jie turi būti, nu, neturi būti kaip ten kiaulės galvos nemetė. Jo, arba ten kaip telčiuose, kur ten Kerlas su fanais pasispjaudė. Taip. Bet šitoje vietoje tas prideda. Ir mes čia, tarkim, kai buvom rungtynės telšiuosi, Žalgiris žaidė su Džiugu ir įmušė Džiugas antrą įvartį. Ir ten gal 18 mečiai tokie fanai šalia ten Žalgirio fano. Ir jie va taip, ausis atkišė, rodo, negirdim jūsų, negirdim. Ir ten keli fanai, tipo, nervuojas, tie ten toliau įsidirbinėja ir girdžiu, sako vienas. Nu, tipo, tai įmušė įvartį, tai jau džiaugia, sako, bet ko čia, žinai, provokuoja kažką, žinai. Ir aš galvoju, tai reikia, kad provokuotų, kaip sakykim, kad užkurtų viens kitą, nu, ta prasme, čia kad yra emocija dalis, būtų. Kad tai, svarbiausia, kad tai nepereitų į, ten, kaip sakau, smurtą ir tuos dalykus. Smurtą rasistinius. Jo, bet pasimėtit, kaip sakau, viduriniais pirštais ir pasikoliot per rungtynės, o po rungtynių išlikt protingais ir net pasveikinti vieni kitus su pergalė vienu ar kitu atveju, tai valio, ta prasme, to reikia, tai aš pats per rungtynės irgi visą laik linkėjimų pasiunčiu žaidėjų, kitų komandų žaidėjams ir gal net fanams, bet po rungtynė, jeigu pralaimėsiu, ta prasme, labai ramiai galiu paspausti ranką ir pasveikinti, tai bet to reikia va tokių akibarkštų, kaip sakau, šiek tiek pasikoliojimų kartais prideda ir tai. Negalima padaryti jo tokias marionetės, kur kiti diskutuoja, kad nu čia negražu, keiktis dar kažką, nu come on. Ne teatras. Čia yra sportas, ne teatras. Taip. Aš suprantu, kai ten, kaip Anglio išbėga, trenkia į galvą, ar mėto buteliukus, ten kaip reina prie šonesnius, nu kur ten kaip dabar Prancūzijoje neįmanoma prieiti prie kampinio kelt su skydais to. Tai čia yra per daug, bet tai, kad tu ta prasme išgirsi kažkokį keiksmažodį, dar kažką savo atžvilgiu, ar ten fanų, nu, tai come on, ta prasme, čia per daug jau čia, per daug cenzūros ten, kurios neturėtų būti. Tai vat apie tą fanų reikalą, tai turbūt galim pereiti prie kitų lygos rungtynių, Alitui, Dainava, Vilniaus Žalgiris. 2-0, Vilniaus Žalgiris laimėjo, na, turbūt klausimų nekyla, ar ne, geresnė komanda, geriau žaidė ir ta pergalė pelnyta, dar labiau artinanti prie čempionų titulą, bet va ką ir kalbėjo Tadas, ką tik tas fanų visas, ar ne, judėjimas, linkėjimai vieni kitiems, pasisiuntinėjimai, tai Dainavos, Dzūkų tankai, Vilniaus Žalgirio pietų ketvirtoji. Ir tiesą sakant, jau senai neteko matyti, kad A lygoje, Opti beta lygoje, į išvykos rungtynes, ar ne, nuvyktų gerokai virš 100 turbūt. Jo, 110-120 berods buvo, kiek sekiau informaciją ir vėlgi žiūrėjau rungtynes ir džiaugiaus, nes labai vėlgi kaip sportinio principo ir intrigos trūko paskutinis porą sezonų, kur buvo labai aišku 2-3 komandos, visi kiti labai retai gali atimti taškų, tai taip ir grįžo šiemet šiek tiek ir į tribūnas tos garsinės dvikovos. Gaila, kad pandemija šiek tiek suvėlė ir kad Vilniuje abi rungtynės kai vyko negalėjo būti sargi televizorius nenumės. Tai negalėjo būti Dzūkų tankai stadione, tikrai dėl to gaila, bet tai, kas buvo Alytui, tai sveikintina
ir dvi stiprios grupuotės užkūrė vakarėlį ir pasivaržė ir manau pietų ketvirtai vėl įdomu yra su visa pagarba su Duvos Sakalam, nu, nėra konkurencija jie pietų ketvirtai garsu. Tai šitoje vietoje užkūrė vakarėlį, pasisintrinėjo kaip sakai linkėjimais, papasakojo, kas renkas Vilniui staty, kokia spalva yra tokia, kokia kita. Nu, ta prasme, žiauri cool. Ir tikiuosi, kad proto lygmenį toliau ta tokia priešperša bus. Gaila, kad gal nebuvo dzūkų tankų kaip draugų B tribūnos, kurie, manau, būtų irgi ženkliai papildę, tai dar būtų to garso daugiau, bet čia tas, ta prasme, yra tikrų tikriausia pošmena ir turbūt gal Arūnas patvirtins, kad žaisti įloj yra turbūt labai liūdna ir jau girdėt, kad ir 50-60 žmonių vieningai palaikančių jau yra kažkoks impulsas. Jo, nes ir apsitai, nes žaidėjai riteris, žinai, ką reiškia, kai nieks neskanduoja. Atsilo, yra didelis minusas tas, kad tu trenerį girdi, ką jis aiškina. Nes kaip didelės ta atmosfera rinktinių, tai trenerį dažniausiai išgirsi tik tai per pertrauką. Tai geriau trenerį per pertrauką girdėti, negu jo, per varžybas. Bet aš visada turinys šiek tiek skyrės. Tai dar jo, papildysiu, kad tikiuosi, kad gal ne tik Vėpsi ir kitus miestus šiek tiek aktyviau palaikyti. Išskirčiau turbūt Telšių Džiugą gal iš tos fanų bendruomenės, jeigu taip nukrypstant biškį fanus, tai jie ten, sakykime, ne ultros, ne tų pažiūrų, bet jie turi bendruomenę, kuri važinėja išvykos rungtynės, kuri glaudžiai bendraus komandą, turi prisigiminę vėliavų, paleidžia fairius, turi megafonus, skanduoja, turi savo ten, sakykime, skanduotis, ten kai neįmuša, tas nepataikė. Na, jie turi savitą strategiją ir matosi tai, kad yra dirbama ir tai yra džiugu, mes esamgi kalbėję ir prieš tai, tai gal čia bus atskira tema, ta prasme, tai yra džiugu, kad regionuose yra tokie klubai ir tai duoda žavesio. Taip, džiugas džiugina, kaip sakau. Tai vat galim, kaip tik apie džiugą prakalbom, galim pereiti ir prie paskutinių rungtynių, kurios vyko. Tai džiugas Kauno Žalgiris, Telšiuose 5-1 Kauno Žalgirio pergalė. Tai vat apie tą nepataikiai, teko būt stadione. Žalgirio ataka, čioko muša į vartus, pataiko į skersinį, nu, tipo, jau pavojus ten gaisras. Nepataikiai. Toks juokinga, bet iš dalies tai va toks savitas dalykas, apie ką ir kalbam, kad tikrai trūksta kai kur kituose stadionuose va tokių, sakykim, savotiškų dalykų, kurie va būtent tai yra originalu, žinai, tai yra jų, aš apskritai bendravau su savo pažįstamu, kuris šiek tiek turi sąsajų su klubus, ten jam padėdavo ir jie įkūrė tą žemaičių klubą. Taip. Ir aš ten girdėjau, kad jis svarstė daryti VIP klubą ar ten kažkokį kaip garbės klubą ir aš jam sakau, come on, jūs žemaičiai, ta prasme, jūs nu, mūsų, tarkim, tokiai išskirtinis kraštas turėtis savo savitą kalbą, viską, ta prasme, ko reik būti kitokiem ir jis nori tapti kaip visi, sakau, tai eikit to žemaitiškų kelių, ta prasme, kas yra jūsų stiprybė ir ten net kaip postus rašo ten ta fanų bendruomenė, aš ten skaitau kartais ir ne labai suprantu ten, ką jie parašo žemaitiškai, bet džiugu, kad jie yra originalus ir savotiški ir kad, sakykim, gal ne kaip ultros ten nėra, kad ten nenutrūkstamas palaikymas, bet džiugu, kad yra iniciatyvių žmonių, kurie daro kažką, būrė žmonės, leidžia laiką kartu. Kažkada Vilniuje aš išvis ten džiugo fanus Belmonte mačiau, matro, kai darė pirmojo lygio žaidė, ten gal 30 susėdė prie stalo, šeštanį po rungtynių nuvažiavo, ta prasme... Ne rungtynių metu, ne? Ne, po rungtynių. Ta prasme, fanai susirinkė ir... Tas yra faina, tu išvažiuoji išvyką, tu bendrauji su žmonėms, kuris gal šiaip nesimatai. Ta prasme, čia nu, dalis, apie ką futbolas ir yra, tai jo, šaunuolinkė turi savo matymą palaikymo. Ir kalbam apie tas tokias va, tradicijas, tą savitumą, tai man labai patinka Telšių Džiugo ir pačios komandos tokia tradicija. Po pergalės jie sustoja į tokį ratą ir visi šokinėja, sukasi ir skanduoja savo komandos vardą. Tai ten sirgaliai irgi prisijungiant, tai tas irgi žiauriai kietai atrodo. Jo, pastebėjau tą, kad jie visą laik tokį didžiulių ratus, kad nešokinė. Ir man atrodo, ant galo nukrenta dar kartais. Na, tai savo tradicijos gerai ir visiems jos patinka. Tai dar apie tas rungtynes, turbūt, ką išskirti reiktų, vėl greitas įvartis. 13 sekundžių prireikė Kauno Žalgiriui rungtynėse išsimušus kamuolį iš centro, kad pelnytų įvartį Divainas Na. Antras toks įvartis šiame sezone, Gratas Irgedas, per 11 sekundžių į Sūduvos vartus įmušė.
Tada skirta... Abejoju, ar yra komanda apskritai Europai, kur per sezoną įmuša du įvarčius tokius. Tai dažnai futbolo klubai komandos bando tą trenerį reikalauja, duoda milgą, ten presinguojam. Yra netgi praeitą sezoną, atrodo, Prancūzijoje buvo komanda, kuri žaidžiant kamulį muša specialiai prie kampinio gairelės į autą ir tenai spaudžia... Ten buvo išvesti, kiek ten sukūrė, ar ne fantastika ten, sakykime, nepasteisino, bet čia tikrai įdomus, kad komanda pasiema, muša prie auto į prie kampinio gairelės į auto ir visi eina spausti. Tai jau aš sakyčiau per, nežinau, per 5-4 sezonus įmušti vieną įvartį, va būtent trenerio reikalavimą, kad duodam ilgą ir tenais paspaudžiam, per pirmą minutę pavadinkim. O tai pavyko 13-12 sekundė, na, čia procentas toks ir dabar to trečio, aš sakyčiau, tau reiks laukti trečio labai ilgai. Du metus. Bet taip, man atrodo, kad gan skirtingi ten, Gratas ten iš kelių perdamų išėjus iš toliau gan prasmugiavo. Taip, o iš užbaudos aikštelės ribų. Taip sakyčiau, gynėjai biški užsnūzino, nes taip išėjo keli perdavimai ir visi tik rankom skėšėjo. Ir... Pradžioj tikrai nesitikė, kad čia tau kažkas bus kažkelintą sekundę. Tai... Mano, atsimenu, mano draugas, kai vat, dar žaidėjai Riteriuose ir žaidė prieš Škedniją. Ir man atrodo, Maksimas pirmą minutę įmušė tada. Ir pats atsimenu, jau rungtynę žiūrėti ir girdžiu ošimą ir draugė šalia sako, tokie įvarčiai auklė žiūrovus ateit anksčiau. Kai tu tikės, kad nu tikrai jau pirmą minutę, nu neįmušgi to įvarčio, kai 10, gal 15. Tai su Šveicarija Lietuvos rinkinė, sėdėjau prieki matosi viskas, tai paskutiniai žiūrovai jo ten 13-14 minutę. Tai čia Lietuvos ta tradicija, yra... suvažiuojam paskutinę minutę, nesgi ten žiūrovų nebus, mašiną ar taip pasistatysim ir greitai eisim. Tai Žalgiris tas pats ten, nu, paskutinis įnį 15 minutę. Tai... tradicija, bet tai yra blogis. Tai yra blogis, jo, bet tas, va, tas, sakykim, kad mes greitai eisim, nes šiandien. Nu, kaip ir o blogis vartai, išėjai 5 minutėm anksčiau. Čia irgi toks kultūrinis brožas mūsų. Buvo Robbie Williams'o koncerte Vingio parke. Ir Robis išėjo nuo scenos, nu, turbūt apsivalyt prakatę, kažką darė, žinai. Ir taip nemeluosiu, kokie 5 štukos žmonių koncertą šį. Robis grįžo dar 9 dainas dainavo. Ta prasme, nu tai kas pas mus yra tas pats iš rungtynių 5 metus. Nu, su Portugalais buvo, bet ten buvo dalis, aš kadangi sėdėjau kaip tik irgi tenais, tai kur Ronaldo pakitė ir iš pradėjo kilti. Tai aš buvau tartų, kur einančių, bet tiesiog aš buvau su vaikais ir mes sėdėjom pačiam gale ir supratom, kad jeigu mes lauksim iki paskutinės minutės, mes tiesiog... Pusę valandos eisim iki galo, tai mes nuėjom už vartų atsituojam, sakykim, tai va, tas dar tas komunikacija kartais, tas išėjimai ar va, to stadiono, to nebuvimas, sakykim, kartais priverčia žiūrovus galbūt vėluoti rungtynės arba kada išėjti anksčiau. Nu, taip, bet nu, su to išėjimu anksčiau aš gal iš kašio pavyzdį duosiu, kai va, tik Kauną numažėjo pažiūrėti ir Žalgirį žaizdo, ar 16 tūkstančių ir visi iš kartų baigės rungtynės, išbėga, o mes su draugu palaukdamas spaudos konferencijos, pažiūrėdavom ir tada ramiai tušiais koridoriais išeinam. Išvengi kamščių. Išvengiam per tiltą su minė eiti, sėdi mašiną ir išvažiuoja su lyg paskutinę mašiną, kuris stovėjo kamštį ir stovėjo 15 minučių mašinui. Tu šiltai ramiai dar pabaigi savo gėrimus, paklausai konferencijos. Tai čia kultūrinis vėlgi aspektas, kuris sunkiai išsigyvendina iš mūsų kažkur lėkti, skubėti, nepamatyti kažko. Nu, ta prasme, nu, čia. Dar daug laiko prireiks vertint, kad moki už tai pinigus, tai pabūk iki galo. Tai dar turbūt pabaigiant ar ne tas rungtynes Telšiuose, turbūt reikia paminėti, kad Džiugas šiaip nežaidė blogai ir tas 5-1 galbūt net yra, sakyčiau, toks kiek per didelis rezultatas. Ką paminėt dar... Aš taip paminėsiu, gal taip iš tos jogo pusės, Žalgiris 3, Džiugas 1, Pieva 2. Nes ketvirtas, penktas įvarčiai, tai buvo sąlygų įvarčiai, kur permirkus danga antro kėlinio gale ir tas kamuolys tiek vieno, tiek kito atveju vienu, tas nevykęs smūgis, kuris prie pat vartų sulėtėjo. Taip, ten, prie normalios smūgis, pievos būtų, prie normalios pievos jis būtų jautą nulėkęs. O tenisai sulėtėjo, puikiai va pasitaisė, įsimušė. Antras vėlgi atrodo buvo kiek per stiprus perdavimas, bet jisai prieš pat kito žaidė sulėtėjo, padavė kitam. Tai, nu, ta prasme, kaip ir sakai, nežaidė blogai, spaudė, irgi turėjo šansų savo mušti antrą ir būtų gal vėl kitai pasikeitę, bet tada galas tiesiog jau buvo toksai aplinkybė aukos, manau, ir tikrai nebuvo verti tokio rezultato. Na ir esant tokiam rezultatui, šansas jaunam žaidėjui, Kauno Žalgirio futbolo akademijos auklėtinis Denis Ževžikovas. 17 metais debiutavo komandoje, tai toks irgi žaidėjas
ne vienas yra, kuris treniruojasi su komanda jau nuo pat sezono pradžios. Su pagrindine komanda žaidė pirmoje lygoje už B komandą, bet va dabar debiutas, tai irgi turbūt toks... Norisi, kad daugiau tokių futbolininkų būtų, tų auklėtinių, kaip sakykime, Krasnodaro savininkų, nes nežiūrėjau irgi podcastą laidą, kaip sako, aš ateis laikas man 11 auklėtinių žais, kad nu, tikslas dirbama tam, ten žaidžia 5 ar 4 dabar. Tai norėtus, kad Lietuvos klubai daugiau tai akcentuotų, kad va, išėjau mūsų tas auklėtinis, mes va dirbam, darom, nes tą legionierį atsivežti nėra sunku ir tiesiog ten emailas lūšta nuo jų. Čia kaip ir sezono pradžio Sūduva, kai Matą Miškinį leisdavo irgi. Taip, 15 metų. Tuo metu buvo. Tai iš viso, dabar mes taip sužimba su viltim akis, kad toks jaunas jau gauno žaisti ir nebuvo, kad jis vienom rungtynėm buvo išleistas, jis sezono pradžioje gavo tų šansų. Tai tik tada kitas klausimas, kodėl jis vėliau jų nebegavo ir kokius ten aplinkybės nesu įsigilinęs, bet iš fano pusės žiūrint, vat kaip Rūnas sako, kai va tas lietuvis išeina aikštelę, man žiūrint, nu, sukyla tokia emocija, nu, kas čia bus, ta prasme, ką čia gerą turim, čia geras, negeras, ypatingai žiūrint tas tokia sėkmės Golubicko istorija, kur irgi žaidėjas jaunas, atėjo į Sūduvą ir pradėjo nuo pat pradžių ir perdaimai, ir įvarčiai, viskas, ir tada galvoju, nu, ar čia bus dar vienas toksai, ar nebus, tai tikrai įdomiau nei žiūrėti dar vieną iš Balkano atvykusį žaidėją, entai lygo ir žiūrėti, ar jisai tempia tą lygį, ar netempia, ar jisai... Jo, Golubicko palinkėsiu, kuo greičiau savo komandą rasti, kur žais ir atskleista, nes tikrai turi potencialą ir mąstymą. Mąstymą apskritai turi nepagal savo metus, tai tik tai reikia to trenerio, savos komandos, nebus taip, kad visą karjerą tu, nu, labai geriam tik tai būna tą visą išlaikai, ta prasme, visą laiką būna tų momentų, kur ne tas treneris, gal nesiseka kažkas, va, kaip mes ir kalbėjom apie Pavlovskį, sakykime, galbūt, tai kuo greičiau tuo geriau rasti, tuo mažiau laiko praras to nenaudingo futbolininkui ir atskleis savo potencialą kitam klube, nes nematau tame klube jo ateities. Taip, taip, o kontraktas berods iki 24, tai turbūt vėl apie nuomą ten bus kalbos, nes dar 2 metai, tai, bet jo, gaila šiek tiek paskutinių metų šito žaidėjo, nes pradžia buvo daug žadanti. Galima tik paminėti, kad dabar... Ir Valdas Ivanauskas kalbėjo apie tai spaudos konferencijoje, kad jau pradėjo treniruotis vėl su Goricos komanda, tai ką gali žinot, gal jau sulauks ir kažkokių šansų pasirodyti aikštėje, tik tiek, kad Kroatijoje dabar toks nedėkingas laikas, ten liko berods nepilnas mėnuo. Iki pertraukos. Ir, taip, ir Kroatijos čempionate pertrauka, ir tada tik tai sausio pačioje pabaigoje, vasario pradžioje. Ne, mano nuomonė, nereikia nieko žiūrėti ten, laukti ar kažko. Suskrovė daiktus, agentas atvažiavo, suderino, ieškai komandos, viskas čia uždarytas klausimas. Nebesitikėti, kad dar kitai sezoną, dar kitai jau taip, jau prarado žmogus laiko. Ne, prarado, dar jaunas žmogus viskas priekė, bet reikia vertinti realią savo galimybės. Nebent alga laiko, bet aš netikiu, kad jaunas žmogus turi laikyti alga klube. Jį neturi laikyti, turi žiūrėti perspektyvas jaunas, ten jau 30 metų galiu dėl algos sėdėti. Kas iš tos algos, jeigu 3 metus sėdėsi ant suolo, o po to negausi tos algos, tu nebebūsi vertas. Galbūt yra tokių, ir sakykime, kada reikia pasėdėti, kad tu rasi vis tiek grįžęs, o jo atvejs visiškai kitas, lagaminai, agentas atvažiavo, rankas paspaudė, paskėmė. Būdamas jaunas prasėdės 3 metus ant suolo, jisai turbūt nei trečdalio to gali nebegauti. Tai kas iš to, kad tu šiltname sąlygomis. Aš sakau, kad taip, čia teisingai, plačiau nesiplėsim tą temą, gal kažkada bus. Taip. Taip, toliau Banga Nevėžis. Rungtynės neįvyko, buvo nukeltos dėl protrūkio COVID-19 Nevėžio komandoje. Tai situacija tokia, kad serga ir dalis žaidėjų, serga ir dalis stafo, tai tos rungtynės negalėjo įvykti, nors ar ne, yra turbūt klausimų, taigi Nevėžiui nieko nebereiškia galima jaunimas, bet vis tiek turbūt yra tas reikalas dėl garbės ir na, galbūt ir nėra to jaunimo tiek. Tai turbūt ką reikia paminėti, kad labai tikėtina, kad tos rungtynės bus žaidžiamos dar šios rinktinių pertraukos metu. Nes paprasčiausiai nėra kur kišt vėliau tų rungtynių, nes ir vieniem ir kitiem dar likę sužaist, tai labai tikėtina, kad būtent dar rinktinių pertraukos metu. Dar berods po poro rinktinių liko, ar aš kaip pasižymėjau, kad čia esmės čia Bangai tokios labai svarbios rungtynės, nes pergalės atveju aplenkė Dainavą. Turi plus vieną tašką ir abiem komandam lieka porų vienas rungtynės su kitom komandam ir tarpusavę. Tai šiuo atveju Dainavai Sūduva liko, o Bangai Kauno Žalgiris. Nu, tai manyčiau net ir be kažkokio didžiulio noro Sūduva turėtų apsilošti Dainavą, kaip ir Kauno Žalgiris visie nori ir tą trečią vietą užsitikrint
Center yra medaliai, kad ir kaip pažiūrės, kad ir ketvirtukas, bet trečia yra vieta medaliai. Tai manau, kad labai fainas grajus, kaip pasakau, bus banga prieš Dainavą, kas liks lygui. Jeigu žiūrim tuo sportiniu principu ir atmetam tą licencijavimą ar kaip čia viskas vyks tarp sezonių, tai labai įdomu ir faina, kad vėl grįžo tie dalykai. Pažiūrėjau, beras 2016 dar buvo peržaidimai kažkokie, kažkas iškrito, po to sekė tas 8 komandų nejudinamas, tada 6 komandos ir dabar va vėl 10 komandų. Geras konkurencingas sezonas su pabaiga, kur ir tom apačios komandom, nu, noris turbūt išeit kaip likusiai komandai ir pakeltą galvą, kad, nu, Ir nelauk licenzijavimo. Taip, ir nelauk. Nu, jo labiau kaip kalbėjom, žaidėjai, tai jie, nu, jie negyvena tais dalykais, kaip kas bus įvykdytos sąlygos, nebus kaip ten su federacija, kaip tas licenzijavimas. Jie žaidėjai, nu, jie nori laimėti, tai aš manau, kiekvienas sportininko turėtų būti noras užbaigti sezoną ne kaip loseriui, o kaip laimėtojui. Nesvarbu, kad tu baigi aštuntas Ir visą sezoną daug maž buvo įdugne. Bet tu laimėjai, tu išsaugai vietą, nu, tu bent kažką įrodėjai. Ne, futbolininkai tikrai nebegalvoja apie licencijavimus, ar kas bus vasario mėnesį, sakykime, tai futbolininkai turi susikoncentravę tą, kad nu, nenori, kad ne jų tavo darbas. Ne jų darbas ir nenori, kad tavo CV būtų tas iškritimas į pirmą lygą ir automatiškai ieškojimas naujos komandos A lygoje. Tu nori tikėtis, kad išlyksi ir galbūt toje komandoje lyksi arba rasi geresnį variantą. O iškritus į pirmą lygą, tu automatiškai ieškosi, na, komandos, sakykime, naujos. Kad tik į lygą. Taip, į lygą važinės, po peržiūros, stengsi, skambinsi, dar kažką darysi, sakykime. Okay. Tai čia yra futbolininkui labai didelis pliusas išlikimas, labai didelis skirtumas tarp išlikimo ir iškritimo. Tai dar turbūt galime tik tai trumpai paminėti, kad iš OptiBet lygos šiemet pagal reglamentą krenta dvi paskutinės vietas užėmusios komandos, kas šiek tiek galbūt ir per daug. Aš manau, kad pusantros, kaip šnekėjom. 9 peržaidžia, 10 krenta ir nu, per daug dvi komandos ir kitose. Na, mes dabar protingi, kai sėdim sezono gale ir kaip viskas buvo, sakykime, sezono pradžioje, na, tu negalėjai žinot, kad toks čempionatas bus lygus, sakykime, panašus, ta prasme, ir komandos nebus tokių labai didelių skirčių, ten imkim, nevėžio ir... Nu, bet jeigu žiūrint taip, nu, tai jeigu tu sezono pradžioje žiūri, kad, nu, jeigu bus nekonkurencinga, nu, tai reik dvi pakeisti, nu, bet tu nežinai, kokias dvi vėl ateis, ta prasme, tai kodėl ta 9 vieta taip tiesiog įkrenta, aš nelabai Na, tu bandai žinoti, ta prasme, tu sieki situaciją vis tiek pirmoji lygui, tu matai ten Jonavos stadioną pasistatė, ten Šiauliai tvarkingai dirba ir tu žinai plius minus sezono pradžioje, kokie bus tikslai pirmos lygos ir tu įsivaizduoji, kokia infrastruktūra turi, kokie biudžetai, ta prasme, giliau pasigilinu, šiandien yra aukštoji matematika. Nu, ja, bet turbūt perina vėl prie licencijavimo visų. Jo, turbūt grįšim galbūt prie šito kitoje tinklalaidėje, tai kas dar įvyko, tai jau irgi kolegos yra apkalbėję, bet turbūt būtų nuodėme nepaliest. Moterų futbolas, Rimantė Jonušaitė į Milaną. AC Milano klubas skamba įspūdingai. Neįtikėtinai čia skambinu, kalbėjau su Rimantė, pasveikinau, na, serijų A. Mes apskritai turime dvi futbolininkės šiuo metu serijų A rinktynės ir būtent į Milaną tą grandą ir, na, lieka tik pasveikinti, palinkėti jai sėkmės. Tuo labiau, kad konkurencija, ten tikrai kalbėjau su Rimantė, yra rinktynės polėje Italijos žaidžia toje pozicijoje. Na, jis po kitimo išėjo ir 10 numerį sužaidė su jie kartu. Taip, kad tokie transferai, galiu pasakyti, kad vyksta truputį, reikia vos labai daug darbo, talento ir vos sėkmės laiko atsidurti savo vietoje. Tai ten kažkiek Milan ir traumų buvo, tai va, ir tas va, susijęs, sakykim, kad greitai reikėjo. Ir nors čia buvo iš anksčiau truputį viskas daroma, taip kad... Wow. Kaip man atgrįsiu, Zlatanu pasidarys nuotrauką. Dar pačioj bazį treniruojasi, tai aš manau, kad... Prasilenkė. Sakė, dar nematė, dar neprasilenkė, žiūrėjo Milano derbį, bet dar... Zlatanas dar nematė Rimantės, taip? taip, būtent. Šiaip, kas patiko, ir apie tai nebuvau pagalvojęs, bet kai Milanas paskelbė, kad va, pasirašyta sutartis su Rimantė Jonušaitė, paskaičiau komentarus, ką aš neka žmonės Facebook'e, tai palygino Rimantę Jonušaitę iš išvaizdos į tą aktyvistę Greta Thunberg. Na, jos nepanašės tikrai, aš... Bandau, aš ir primint, bet nežinau. Bet aš paskui pasižiūrėjau, pagalvojau, kad blemba, nu tikrai, ir... Toks yra. Gal, bet čia taip... Čia pagal žinai, futbolą, pagal jau žaidžia panašiai. Turbūt. Gal taip, žinai, greit pažiūrėjus, bet šiaip, nu...
Nežinau, bet aš galiu pasakyti, moterų futbolo tikrai daug nesidomiu, bet jo, šitą mergaitį, atrodo, prieš 2 ar 3 metus jau buvo rezultatyviausia. 3 metai iš eilės, taip, vienam sezone 48 įvarčiai. Buvo video, kur ten 11 metų ten žaidžia, nu, ten tikrai talentas, ta prasme, darbas, talento daug tikrai ir. Ir pradžia neįtikėtinai gera, norisi palinkyti, kad ten būtų 15 metų karjera su vatose komandose ir nes vis tiek surinkti yra sunkiau tą visą, kažkokius rezultatus, tikslus iškeltus pasiekti, o su klubu tokiam kaip Milanas žaisti, kad mušti įvarčius ir ilgai ten darbuotis. Kad šiaip didžiulis turbūt turėtų būti kvėpimas apskritai mergaitėm, kurios dabar sportuoja, nes dar, kiek žinau, berods, bijau pamiluoti, ar nebus, kad merginų 17 metų čempionatas Lietuvoje bus, ar bent planuojama, arba ten pateikta. Tai vėlgi tokie išėjimai, nu, turbūt, nu, užkrečia ir stengtis, ir dabar žaidžiančią mergaitėm, kad, nu, tu gali išvažiuoti į tokį klubą, tą pačią šiaip šalį kaip Italija, futbolo ir mėgautis tuo, ir kur karjera, ir nėra, kad tu tik tais žaisi čia, tai manau, kad čia labai labai geras proveržis šitoj vietoj, o ką vat norėjau dar aš paklauskai, bet iš tos fano pusės, ne? Nu, mano galva, čia turbūt vienas skambesnių moterų futbolio turbūt perimų, mes apie tuos vyrų perimus kalbėjom, turbūt skambiausius, kad irgi buvo serija ir panašiai, bet vat jūsų nuomonė, kokie du faktoriai pagrindiniai buvo, kad mes išauginom, ar išliau neišauginom, gal turim, tokią individualių meistriškumų stiprią žaidėją ir kuri patenka į seriją, į legendinį klubą. Kokie pagrindiniai faktoriai, vat jūsų nuomonė, kodėl? Manęs lūpi ir tu nori atsakyti. Taip, pagrindinis, tai aš tai galvoju, kad talentas. Čia turbūt kalbėt apie tai, kad konkrečiai jau išugdėm ir gerai dirbam, tai nemanau, kad galima tą sakyti, nes pasižiūrėkim, vėlgi ta pati antra, ar ne, kur žaidžia seriją Liucija Vaitukaitytė, tai vėlgi jau nuo kažkada anksčiau žaisdama tarp berniukų, jau jinai tenais išsiskyrė ir Rimantė lygiai taip pat, iš Mažeikių berods jinai kilus. Jo, taip. Tai ką ir minėjo, tenais 11 metų ar ne vaizdo įrašas, kaip jinai žaidžia. Tai jau yra talentas, kuriam reikia duoti terpę kažkokią atsiskleisti. Aš sakau, nemanau, kad ten dabar jau Gintroj labai taip gerai dirbo treneriai, kad va, ją vieną paėmė ir išaugino. Aš pridėsiu, Lukai, dar irgi į tą temą, kad paskutiniu metu daug domiuosi moterų futbolo ir paskutinius 2 metus pradėjo kažkoks darbas vykti, būtent FIFA pinigai ateina ir žymiai anksčiau mes negalim sakyti, kad tai išauginta, tai yra talentas, faktas. Pliusas yra, dedu Gintrai pliusą, tikrai džiaugiamės, kad jie turime čempionų lygų į šią komandą ir na, jeigu tu žaistum ne čempionų lygų, išvaizduoju, nežinau, ten Latvijos kažkokioj komandoj, kur tu nedalyvauji čempionų lygui, visai kitas požiūris būtų. Dar dedu Gintrai pliusą tai, kad transfero metu Gintra kažkokių ten neįtikėtinių reikalavimų, kaip supranti, dažnai būna kaip klube, čia yra pilna atveju, kad kaip išgirsti, kad Milanas skambina ir ten 200 tūkstančių. Škart, ačiū viso gero. $2 prasisukakysi. Jo, pradeda suktis, jo. Tai čia Gintra, kiek žinau, kažkokių ten tų didelių sąlygų nekėlė ir davė Rimantį išvykti, sakykim, ten susitarimai be abejo tarp klubų įvyko kažkokie ir Gintra suprato, kad išvykimas į Milaną ir Gintra atsiliepė ir tos pačios lūkai minėjai, kad draugius su rungtynės. Taip, būtent. Tai va, galima apie tai pakalbėti. Prašau, teko su agentė. Taip, teko su Rimantės agentė Julieta Tamsone pasišnekėt, agentė iš Latvijos. Tai daug kas galvoja, aš ir pats galvojau, kad Milanas Rimantė pamatė, kai čia žaidė draugiškas rungtynės Lietuvoje su Gintra ir kad tai jau buvo tas momentas, kai viskas prasidėjo. Nieko panašaus pasirodo, tos meškerės ant Rimantės, sakykim, buvo užmestos jau gerokai anksčiau ir kadangi Gintra negavo, sakykime, finansinę išraišką jokio perėjimo sumos, tai viena iš to susitarimo dalių buvo, kad Milanas atvyksta į Lietuvą sužaisti draugiškas rungtynes, tai čia vėlgi iš klubo pusės žiūrint, tai yra galimybė, sakykime, ar ne, užsidirbti kažkiek iš bilietų. Taip, su Barcelona pilna buvo. Moterų futbole Milanas taip pat didelis vardas, atvažiuoja į Šiaulius. Galima tą padaryti. Kitas dalykas, Šiaulių Gintros treneriai galės vykti Milaną į stažuotis. Tai čia vat, buvo tie pagrindiniai dalykai, bet jo, kaip Arūnas ir minėjo, tai esmė, kad vienas dalykas turbūt Gintra negalėjo labai kliudyti.
Bet antras dalykas, kad ir Milanas pažiūrėjo gana taip lankščiai ir davė kažką ir Lietuvos klubui, sakykime, bent kažkokią naudą. Bet aš manau pasiėmė tą tokį didesnį išliekamą vertę turintį dalyką, tai stažuotės, viskas, jeigu jie patys taip, treneriai faktas, nori važiuoti mokintis, tai tikrai nėra, kad nu va, imkit, jūs galėsit su mum pasistažuoti, bet jeigu patys treneriai ten nerodo iniciatyvos, tai čia iš to būtų mažai naudos, bet jeigu treneriai nori važiuoja, tai manau, tokiam miestui kaip Šiauliai, kur tiek ta pati FA akademija labai gerai dirba ir ugdo jaunimą, tai manau, kad labai didžiulė paspirtis bendrauti ir gauti informacijos iš tokio klubo. Tai, jo, tai už pinigus gal net kartais geriau, žiūrint long term'e. Ir legionieriams tu parodai ir kitoms merginoms žaidžiančiams kitoje komandose Lietuvose, kad Šiaulių Gintrai yra ta platforma, iš kurios galima išvažiuoti ir čia yra labai didelis pliusas į ateitį, tikrai yra lengviau pasikviesti užsienietės, tas pačias lietuvės, kai tu sakai, va, yra sėkmės pavyzdys, prašau, jūs čia būnate, mušate įvarčius, yra ryšiai, važiuojate. Nes dar aš gal tokį hipotetinį vat, pridėsiu apie Gintrą, nu jinai ne tik, kad žaidė čempionų lygoj ir etapus praeidavo, dar reikto nepamiršti ne, čia yra... ir panašiai, tai tarkim žiūrint, jeigu yra tas bendradarbiavimas, dialogas, tai gal kada tarkim tokį hipotetinį, sakys, Atsimilanas turi merginą, kuri po traumos reikia įsižaisti, davai duodam jums čempionų lygos atranką prieš, po to pasimsim atgal, žinai, gal neįsižais, atsigaus praeidžinai kokios grupės, tai... Nu, tu žinai, kaip vertinsi, iš kurios varpinės, bet aš manau, kad tas pas, nu, ne vien pinigų matymas irgi yra svarbu, nes, nu, pinigai trumpalaikis, vėl klausimas, kaip turi tuos pačius pinigus panaudos, o čia vėlgi informacija, toks klubas, čia manau, kad labai geras žingsnis ir toliau, kaip sakau, kryptingas darbas, kas svarbiausia yra, judėjimas kažkokia linkme tau aiškia. Reikia tikėtis, kad ir daugiau tų lietuvaičių išvažiuos, tai vėlgi su ta pačia agente, kiek teko bendrauti, tai dirba ir su kitom Lietuvos jaunosiam futbolininkėm, tai dabar iš MFA Žalgirio yra mergina Ugnė Lazdauskaitė, ties kurios pereimų kažkur į užsienį taip pat yra dirbama, tai galbūt irgi turėsim tokį dar vieną pereimą, šiaip Ugnė Lazdauskaitė po Rimantės šiemet antra pagal rezultatyvumą. Ir apskritai, imant globaliau tą transferų rinką, pavadinkim, yra šalis, kur, sakykim, futbolininkai ar futbolininkis sukuria atmosferą apie tai, kaip galvojame apie šalį. Pavyzdžiui, jeigu imkim vyrų futbolą Izraelis, na, vartininkai, taip, ten trys vartininkai kiekvienu metu buvo. Ir būtent tas įvaizdis, kad iš Lietuvos, nu, vartininkai arba tikrai pasiteisina mūsų čempionate, ten buvo kitos šalis, ten anksčiau prieš 15 Rusija, sakykim, buvo, kad, sakykim, atvažiuoja kažkas, užskabina, žaidžia. Ir džiugu, kad va tos dvi mūsų futbolininkės rinktinės Italijos Serie A kūrė tą atmosferą, kad iš Lietuvos atvažiuoja futbolininkės ir. Ir žaidžia tame čempionate, tai po tokių, kaip Lietuvos futbolininkas žaidžia Italijoje, žymiai yra lengviau išvažiuoti ten dar į kitas žemesnės lygas, galbūt ir kitas, tai ta atmosfera, kuriama yra labai duos naudą ir impulsą ateičiai. Tai tiek turbūt apie moterų futbolą. Aš tai gal trumpai, kur manot pirmą algą, kur išleis? Aš kaip tikras, Milanas, lietuvis paskaičiau svetimus pinigus. Dabar asme. Ir žiūrėjau, kad 18 metų, tai išleistuvės laukia, tai suknelė jau tokia... Milane. Įpirks gerą, jau pasilepint save. Aš manau, kad išleistuvėse nebus. Kasiruotė bus. O tu, pažiūrėjau, atsimini, kur savo pirmą algą. Tu jau tokią normalią algą ne išleidai. Jo, pirmą algą buvo, atrodo, dar 2 ar 400 litų. Ne, bet aš jau kalbu apie... Kur išleidau, jo, tai... Ne, apie klubą, jau, nu, ne apie tą lietuvišką algą, kur jau išvažiavai, kaip pavyzdys. Lietuviška, tai kolonėlės nusipirkau ir stiprintuvą, tuo metu ten buvo... S90? S90, tai ten jau Sonio, aš geresnės įmėjau, ta prasme, ir iš kito draugo komandos stiprintuvą su CD leistuvu. Geras. O iš didesnės? Nu, kai jau važiavai į Dinamą, neklystu, pirmas. Aš nežinau... Ten jau X5 turėjo kas? Oi, ne, ačiū Dievui, kad tikrai protingai tais pinigais... elgiausi ir ten labai ten tų kurie gailėčiau tų pirkinių labai nebuvo, sakykime. Tai... Bet nieko, nebuvo, kad pasilepinai savai, kad nu dabar jau kokį ponį nusipirkai, žinai. Ne, tai bečioji, bečioji. Ne, suprantat, tuo metu, kaip nuvažiavau į Dinamą, ta prasme, tu supranti, kad su savo algasi tu 20 kažkelintas komandoj, ta prasme, ten komandoj rūbinį jachtas pirkdavo, ta prasme. Jo. Tai tu nueini į kavinį ir supranti, kad ta valga yra mažiausia tam, apskritai ten būdavo legionieriai ir Spartako, iš visų mes tokie, bendu, kaip legionieriai Maskvos, kurie žaidė, sakykime, iš komandos dažnai susirinkdom, tai tu supranti, kad tenais žmonės ten būtų, žiūriu, aš
Nu, tai, batus žiūriu. Nes labai šiaip žiūrėjau vieną įdomų interviu, kur šneikėjo su sportininkais, specifiškai krepšininkais ir klausė, ką išleido su pirma alga, tai buvo tokių įdomių, ten vieni, aišku, ten mamą į namą, mašiną nupirkau, o vienas ten buvo krepšininkas, sako, po šiai dieną, kadangi ten žaidė, aš 90-aisiais turiu tą pirmą čekį ir aš, sako, neišleidau tų pinigų, po šiai dieną turiu tą būtent sumą atskiroj sąskaitų, kaip pirmą atlyginimą. Nu, toks įdomu, šiaip kartais, kur žinai, šnekam dažnai, kiek uždirba, kaip ką, bet kaip tos pinigus kiekvienas panaudoja ir ypatingai pradžioj, kai tu ateini iš mažai daug, kaip, vat, kaip šiaip elgis žmonės. Tai va, toks įdomu, kaip gera suknelė, ir man tas turbūt šiaip gera suknelė. Ką, greitai turbūt dar galim perbėgt per nacionalinės rinktinės reikalus. Laukia pasaulio čempionato atrankos rungtynės su Šiaurės Airija ir kontrolinis mačas su Kuveitu. Tai trumpai apie sudėtį yra netekčių. Edgaras Sutkus turbūt reikia paminėti Rolandą Baravyką. Saulius Mikoliūnas buvo įtrauktas į sudėtį, bet vakar ir treneris paskelbė, kad vis tik tai Mikoliūno nebus. Kas nustebino rinktinę sudėtį, ko trūksta, kas neturėtų čia galbūt, kokią situaciją? Nu, aš gal taip dėl Baravyko taip dar vakar peržiūrėjau, kad paskelbė sudėtį ketvirtadienį. Jo ketvirtadienį nebuvo. Tada per interviu Vanauskas sakė, tai neįvardino apie Baravyką konkrečiai, bet tarp traumuotų žaidėjų paminėjo jį, bet aš pažiūrėjau, kad sekmanis po keitimo žaidė Rumunijoje. Tai taip, irgi biški keista ir dabar žiūrint tą aspektą, kad iškrito ir Mikoliūnas ir taip gynėjų grandis tokia ribota, kiek tai įdomu vėlgi. Nu, bet kiek mes, kad čia nėra po vandeninių srovių ir gal tikrai buvo trauma, pabandė, išėjo Rumunijoje ir pamatė, kad ne ir pasakė, kad... Reikia apskritai džiaugtis, kad yra tik vienas rungtynės, nes jeigu būtų dvi ar ten daugiau, ta prasme, su tikrai daug netekčių būtų sunku labai rasti ir antrom rungtynėm, kaip žinome, būna pakeitimų, ta prasme, tai reikia džiaugtis, kad mes esame tokios situacijos, kad turim tik vienas rungtynės. Vienas draugiškas, ta prasme, draugiškas, tai draugiškas jau kitas reikalas, bet oficialias, kad tik vienas, o ne dvejas, nes tikrai būtų labai sunku su tiek netekčių. Nebus ir Vykintos Lifkos, Edvinas Girdvainis Telšiuose žaisdamas rungtynės, nebaigė net pirmo kėlinio, patempė galinį raumenį, tai irgi klausimas, ar kiek bus pasiruošęs, šiaip į rinktinę stovyklą nuvyko, bet vat klausimas, kiek jo galimybės leis žaisti, tai jeigu Girdvainis negalėtų, liekam su keturiais gynėjais. Tai bus turbūt rotacijos vėl. Aišku, mes Šimkų dešinį kraštą. Lasickas gali. Kažkokios rotacijos bus, bet nu, žiūrėsim šiaip tos vienas rungtynės, kaip diskutavom prieš tai, kad galima aplenkti vieną komandą grupiai ir tai yra jau big deal. Tai... Aš skaitau, tai čia yra tikrai šiai dienai penkių grupėje aplenkti vieną komandą, tai va, tas toks realesnis. Net čia optimistiškai gali žiūrėti, jeigu būtų šešios, sakyti, mes tada tikrai būtume dvi aplenkti. O šešiuose dvi reikia aplenkti, bet reikia dar aplenkti, sakykime. Tai. Na taip, manau, kad realybė ten kiek ir lažybininkai teigia, kad šansų tų daug nėra ir už Lietuvą vos 13%, lygiosios 22 yra tokia užtikrinta Šiaurės Airijos pergalė 65%. Tai šitoje vietoje nors esu optimistas, bet manau, kad lygiosios būtų labai geras rezultatas šiai dienai. Ką dar paminėt, Armandas Kučys, 18-metis polėjas, šiuo metu rungtyniaujant iš Švedijoje, nebuvęs niekada vyrų rinktinėje, nebuvęs ir U21 rinktinėje. Pradžioje aš norėjau jį pasveikinti Armandą tikrai su iškvietimu, sakykime, noriu tikėti, kad tai pirmas, bet ne paskutinis iškvietimas, nes tikrai mažą mačiau, mes su Aurimu žaisdavom didelėje aikštėje, jis mažas ateidavo, tai būtent turbūt tos valandus, ką aš visą laiką sakau, kad trūksta valandų praleistų futbolo aikštėje, kaip sako, už aikštės. Būtent pas Armandą, sakykime, tų valandų skaičius iki tol turbūt, kada jis atėjo į pirmą treniruotę, jau buvo labai didelis kiekis, sakykime, tai tenais kamuolys būdavo virš kelių, sakykime, jau svardydavo. Tai džiugu, sakykime, kad va, tas va, toks, tikrai va, tas va, kaip senovinis pasakymas, kad trūksta valandų ten krepšinio kažkur pažaisti, tai va, pas Armandą to netrūko, sakykime, kažką dėka tėvo, bet futbolininko tikrai vaiko nepriversi sportuoti, sakykime, tai čia jo, jis tikrai perspektyvus šiuo metu futbolininkas. Nedaugiau, sakykime, viskas nuo jo galvos, sakykime, priklauso, kas ateity bus, tai pradėsiu nuo to, nes visokių ten būna tų komentarų, kaip girdime, sakykime, bet aš pradėsiu nuo to optimistinio, kad, na, taip ir toliau Armandai, sakykime, bet čia tik tai yra pradžia viso kelio, o ne įvykdytas tikslas kažkoks. Tas optimistinis, aišku, gerai, bet kai žiūri
tokiom, sakykime, blaivesnėm akim, ar, ar vieta dabar nacionaliniai rinktiniai. Ok, suprantu, kad turėsim draugišką su Kuveitu, ten tikėtina, kad žais ir debiutuos ir viskas su tuo yra faina ir gražu, bet Nauris Petkevičius vis dar bus ne tik, kad nedebiutavęs, bet net nesulaukęs kvietimo. Aš suprantu, ar net ten treneriai išneka, kad tai reikia ir U21 rinktiniai tą patį situaciją ir su Karoliu Zėla, bet man, man va šitas taip trumpina galvoj, kad Kučys, ar ne, sakau, nieko neturiu prieš, talentingas vaikis, viskas ok, bet nėra buvęs U21 rinktiniai net, iš karto gauna į nacionalinę, Petkevičius, kuris A lygoje yra vienas iš top skorerių, žaidžia pastoviai, muša įvarčius, dalina rezultatyvius perdavimus, vis dar nėra prie nacionalinės rinktinės, ar ne. Tai toks paprastas klausimas, ar nebūtų logiškiau Kučys pereina ar ne į U21, kurioje nėra buvęs, ten dar 3 metai žaist, tai aukti ir, ir žaist, Naurį jau pratinam prie nacionalinės. Čia turbūt taip turėtų normalioje praktikoje būti, bet man tai toks paėmimas, kai va, tu sakai peršokimas vienos amžiaus grupės, nu toks kažkoks savotiškas pasipijarinimas, o paėmėm 18-metį rinktinį, o kas, kas iš to, ta prasme, jeigu jisai, va, kaip sakai, gal net U21 nelabai pažaistų, kad pasitreniruos, kad duos tą, kaip sakau, šabloninį interviu, kokie jam garbė, kaip jis svajojo žaist už rinktinę ir treniruotis tarp geriausių futbolininkų. Nu, ką aš žinau, aš kažkaip visą laiką, kaip sakau, esu už tą kryptingą kelią, už tą įmą žingsnis po žingsnio, o ne kažkokį vieną kartą paimi vieną žaidėją 18 metį, kitą kartą kitą, tada ar jisai žais ar nežais dar kitas klausimas, tada dar yra eilė tokių, kurie kaip ir, kaip sakau, nusipelnė ir jau jiem reikėtų duoti, apsišaudyti. Nu, nežinau, man tas toks mėtymas, tai jisai prie nieko gero neveda. Na, apskritai, aš manau, kad, nu, sakykim, ta rinktinė yra ta vieta, kur susirenka esamuoju laiku geriausi futbolininkai, sakykim, taip turėtų būti, bet, bet tos Lietuvos, va, tas, va, visa ta sistema, sakykim, ir visas tas, kaip viskas dirba Lietuvos futbole, tikrai tų visokių tokių, va, jų pilna tokių klausimų, gal, o gal ten kažkur taip, tas ieškojimas to kelio, nu, ta, na, tas visas tas darbas toksai kažkoks netoksai privedė iki to, kad, nu, va, o gal taip darom, o gal taip darom, ta prasme, ir ir kaip aš sakau, galbūt ten anksčiau ten Liubinskui ar Kusiro buvo labai paprasta tą rinkinį kviesti. Ten vienas Ispanijos žaidžia, Portugalijai, Rusijai, Ukrainoje, tas... Iš Lenkijos net nevažiuoja. Jo, iš Lenkijos, jeigu ten jis kažkas sutrumavo, atvažiuojam iš Lenkijos, ta prasme. Tai, o dabar ten treneriui tuos galvos sukspręsti, ten vienas žaidė tiek minučių, kitas ta šalis, ta šalis galbūt geresnė, tas, tas, gal čia jauna, da, ir toks, aš ten, aš suvaizduoju, ten tas formulės, ten braižo, ta prasme, ir vis, bet kai bus, visą laiką bus klausimų, ta prasme. Kažkokia improvizacija, aš tiek pasakysiu. Nu, bet čia, va, ta, iki to dajom, sakym, kad kuo greičiau perlipti per, per tą visą kitą ir, ir tą, va, sakym. Bet tai gerai, nu, va, tarkim, Arūnai, o negalėtų būti taip, kad jeigu turim gabų 17 metį, 16 metį, 18 metį, tai gal duokim jam tada U21 įrodyt, ja, čia, ko aš vertas, o nemėtikim į rinktinę. Padarykim tada U21, tą, kur mes kaip apšaudom jau prieš vyrų futbolą. Imam tuos jau labai jaunus, tarkim, kur dabar kiek 18 metų, ne, kūčiui. Tai, ta prasme, jis dar U21 3 metus gali žaisti. Tai tegul tenais, va, imam 17 metį, dedam į U21 ir tegul stinė radinio, o net kažkokius padrikus veiksmus dedam į rinktinę, jis žaidžia, nežaidžia. Nu, kaip pats sakai, nu, iki to dainama, bet... futbolas, bet yra, tu visą laiką jau bus, ta prasme, ir dar kol kas aš kelius metus mes iš to neišsikrapsysim, va, tokių, va, klausimų, diskusijų, jų bus, nu, tikrai, tai aš negaliu nepritarti. Kas iš to, kad dabar paims kiekvienam langė po 18 metį, kas iš to, čia kažkokia ekskursija su rinktinė pasivažinėt, paskraidyt, pajus, kaip kokiu ritmu gyvena rinktinė, koks vaibas, nu... Ne, aišku, tas yra, nu, iš esmės gerai, geras dalykas, kad pajaučia, ar ne, mačiau Facebook'e Gražvydas Mikulėnas irgi va į šitą buvo įsijungęs, kad jūs neįsivaizduojat, ką tam jaunam žaidėjui šitas pakvietimas reiškia. Tai aš įsivaizduoju, kad čia reiškia, nu, labai daug. Bet vėl, aš iš kitos pusės... Iš kitos pusės galbūt yra U21 nusivylusių, kurie nesulaukė ne vienas. Tai ne tik čia yra dvi tos pusės, kurie vienas galbūt didesnė, kita truputį mažesnė. Ir... Ne tik turbūt U21 yra nusivylusių, aš įsivaizduoju, bet tarkim dabar ar ne pakviesti tie jaunuoliai, kurie, va tik dabar, iš U21 pakviestas, ten ar ne, buvo Šatkus, Utkus, Megelaitis. Ir iš karto yra toksai... Mes jauninsim rinktinę ir jie iškart be jokios adaptacijos, tokios lengvesnės, iškart metame ar ne, į, į aikštą, jie tampa pagrindiniais žaidėjais.
nieko nesakau, su tuo galbūt viskas gerai, tikrai ten vaizdo negadino, bet ar neatsiranda pas tuos, sakykim, užsitarnavusius jau žaidėjus, senesnius žaidėjus, kurie ilgus metus jau rungtyniauja tame lygyje, ar neatsiranda pas juos toks, kas čia vyksta? Taip, nes prasideda, kaip Runa sakė, rinktinė turi žaisti geriausiai šiuo metu žaidžiantis, o jeigu tu žaidi, tarkim, geresnį lygų, ne aptibę tą lygų, o užsienį ir tada prasideda kažkokios integracijos, tai tau kaip žaidėjų jau išvažiavusiam kažkokį statusą, skūrą turinčiam, toks turbūt atsiranda, kad okei, okay, tai čia kokiu principu, čia ar nebe sportiniu jau, čia integraciniai kažkokie, plus, vat, kaip nusakė, Mikulienas sakė, ką reiškia 18-mečiui žaisti už rinktinį. O jau Nauriu tai nieko nereikštų, toks kaip suplanavęs būtų. Tai ir jam būtų lygiai taip pat emocinis didžiulis impulsas, ta prasme, ir toliau treniruotis. Nu, tai toks pasakymas, nu, tai atveskim 18-metį, sakykim, nu jam, tai čia iš vis kosmosas, ta prasme. Nu, tai čia, kaip žinai, vėlgi, kokios varpinės pažiūrėsi, bet tas blaškimasis prie nieko gero, manau, neveda. Nu ir pažiūrėsim šiaip, kaip čia tas trenerių štabas toliau bus. Ir ką, turbūt, kaip ir žadėjom... Nu, dar gal prognozės surinkti, ne? Kas kokias? Koks rezultatas bus? Mano prognozė optimistinė 1-1, realistinė 0-1. Pirma mintis irgi buvo 1-1. Kad mušim įvartį kažkaip net nebejoju, pastaruoju metu ten visai atakoje viskas gražiai žiūrisi, ypatingai kai Novikovas tikrai geros formos. Ir Černykas lenkiai po langus Bulgarija mušė beveik visose rungtynėse. Tris iš elės, man atrodo, ir dar asistavo. Ir perdavė mus asistavo. Tai tas priekis tikrai Novikovas, Černykas ir Lasickas. Labai gražiai. Jau, sakyčiau, senokai neturėjom taip ar ne susižaidusio to priekio, trūks gal, sakyčiau, Slivkos centre. Vis tiek jisai toksai vienas labiausiai kuriančių, galinčių eiti priekį, tai va jo, sakyčiau, tikrai trūks, bet manau, kad įvartį tikrai mušim, tai 1-1, jeigu tokį pesimistiškesnį 1-2. Ne, ar dabar realistinis to, kuris ne, gerai supranta. Ne, tikrai sunku bus ten ir tas problemas, jie išsisprendė šiaurį ir namie žaidžia, ir tikrai gerose klubuose žaidžia ten futbolininkai, tai lygiosios, tai čia teigiamas rezultatas ir, nu, ar teks tenkintis turbūt tą paskutinę vietą grupėje. Tai turbūt iš apžvalgos tiek, ne? Manau, kad taip ir ką ir žadėjom tinklalaidės pradžioje, kiekvieną kartą turėsim kažkokį klausimą, kažkokią temą, kurią norėsim paliest. Ir mūsų pirmojo podcasto tema, kurią vėlgi iššaukė kitose tinklalaidėse išsakytos mintys. Jau prieš kurį laiką, jau turbūt galbūt dalis žmonių ir yra tą pamiršę, tai Linas Kleiza vienoje krepšinio tinklalaidėje išsakė tokią mintį, kad susidarė toks įspūdis, kad futbolas dabar yra problema, kad krepšinis po truputį, sakykime, smunka žemyn, ar ne? Neva, kad daug jaunimo renkasi ne krepšinio futbolą ir taip krepšinis praranda talentus. Ir Lino Kleizos mintis buvo, kad savo vaiko į futbolą neleistų jokių būdų, kad jisai tenai žaistų. Galiu pacituoti, į kur man vest, į kokią mokyklą man vest, kad ką, už 1000 eurų žaistų A lygoj. Tai va ta tema ir pašnekėsim. Tai tikrai, mačiau tą podcastą ir ten paprastai, jaunačių iškalbant, tikrai užtumėn futbolą. Ten buvo ne viena tokia frazė, taip kad tada tau sekančiai laidai Vačialina Klyza pasodinti futbolas prieš krepšinį ir pasiruošęs diskutuoti tuo klausimu, paruošiu programą šiam ir tikrai verta pažiūrėti šią laidą. Pradėkim tikrai, būtent gimė tema, aš irgi žiūrėjau ir žinau tuos vidurkius visus tuos ir supratau, kad tai netiesa kalba ir tokia pabandymas ginti tą krepšinį, kuris merdėjo paskutinį laiką, atvirai pripažinkim, neaišku, kiek ar dar ten skils ar ne, bet jeigu ten traukia tik Žalgirio Eurolygą, bet šiandien nebe krepšinį jo ir apie atlyginimus ir bus tikrai pakankamai atvira ta, nes tikrai daug visokių, netgi ir tokių, tas ir iššaukia iš tikrųjų, tą pasakyti tikrą padėtį, sakykime, nėra jau ir bloga,
sakykim, kad nekalbėti ir kad gal tėvai žiūrės, gal tikrai pamatys, kad na, yra ta perspektyva, yra tų futbolo mokyklų dabar. Ir pirmą klausimą, turbūt, kas mane pažįsta, tai turbūt neklausi, iš kur žinau tuos visus skaičius, sakykim, bet turbūt yra ir kas pirmą kartą mane mato, tai žaidžiau daugelį užsienio klubų ir Lietuvos, ir dabar šiuo metu tikrai tenka konsultuoti daug futbolininkių taip pat dažnai kreipiasi ir tėvai dėl savo vaikų jaunimo ir tikrai kompiuteriai čia yra pakankamai daug visokių kontraktų, aišku, išlaikysiu konfidencialumą ir pavardžių jokių čia nebus. Taip pat draugų yra, kurie ir komandas turi užsienį ir dar treniruoja ir žaidžia, tai ta informacija tikrai yra labai daug iš kur surinkta ir būtent tie kai kurios kontraktus, kaip pamatai, tu pasitvirtini tai, kad tu teisingai galvoji ir tas visas ta ekonomikos analizavimas šalių leidžia pakankamai gerą analizę atlikti ir aš sakyčiau, nuokrypis šių mano skaičių bus tik tai apie 10-20%, nes tikrai domiuosi tuo ir futbolininkai kreipiasi dažnai, tai nuo to turbūt ir pradėsime. Dabar turbūt pradėsime pirmą dalyką, iš ko apskritai susideda atlyginimas, ta prasme, tai nėra kažkokių sugalvojo klubas ir duoda, sakykim, tai ar kaip žaidėjai, ten yra daugiau tų detalių, kurių tai trumpai aš pabandysiu apžvelgti, kad tai futbolo klubo lūkesčiai, ta prasme, ar tai bus lyderis, ar tai bus futbolininkas ant, kaip pavadinkim, perspektyvas, kad kažkurį būtų galima parduoti, tai kokia jis nauda būtent teiks klubui, nes kaip tu moki pinigus, tikiesi iš futbolininko gražos, tai va, kokį futbolininkas atneš gražą klubui, ar tai bus lyderis, ar tai įvarčius muš, ar gynyboje atidirbs, tai labai didelio procento algos ir yra to atlyginimo futbolininko. Taip pat amžius patirtis. Aš gal dar per šitą tokį klausimą turiu, vat, ir mes vidu diskutuodama, ne, vartininkai, pavyzdžiui, vartininkai, žinom, kad jie dažniausiai jų karjeros ilgesnės, jie žaidžia ir iki 40 kartais geruoju atveju. Ar vartininkų, pavyzdžiui, algos ženkliai skirias nuo aikštės žaidėjų, nes kaip ir atsiranda tas pranašumas, kad tavo karjera ilgesnė, ar jie gauna mažiau, ar panašiai, nu, tarkim, procentaliai, vat man įdomu, ar čia... Į karjerą tikrai tą ilgalinčiumą nieks nežiūri. Sakyčiau, sunkiausia yra kraštinių gynėjų, tokia, sakyčiau, sunkiausiai randama gal pozicija užsienyje ir futbolininkams sakės, kad na, kraštinis gynėjas labai sunku ar išvažiuoti. Nu, tokia mažiau paklausi, sakykime, o dažniausiai paklausi... Bet mažiau paklausi užsienyje. Nu, apskritai, ta pasis kraštinis gynėjas, nu, kažkaip mažiau tas pozicija, nu, pagrindinės pozicijos polėjas yra, tai popolėjais, visa ta vidurinė linija, pavadinkim, yra pati paklausiausia. Centro gynėjai, vartininkas, sakykime, nu, dabar tie kraštiniai saugai labiau kaip polėjais tampa, tai vėl, sakykime, tas klausimas, sakykime, tai tos yra paklausiausios ir kur daugiausiai paklausa yra užsienyje, pavadinkime. Tai, taip pat pati vartininkai supranta, kad iš esmės... Iš esmės panašiai viskas yra čia atlyginimų ta kreivė, sakykime, neįsileidžia ties vartininkų poziciją, sakykime. Tai, okay. Tai, atsakau, drąsiai tikrai diskutuojam to klausimu ir nesinori monologo man sakyti, nes... taip pat, kaip ir minėjau, patirtis amžius, man labai patiko irgi, va, tą, kur minėjau, Krasnodaro savininko, žiūrėjau jo interviu, labai protingai kalba žmogus, ir sako, kodėl pas jūs, sako, Krasnodarė jaunimas, sako, gauna metinę 300, kurie žaidžia, metinė alga 300 tūkstančių, o legionierius moka 1,5 milijono. Sako, nu, jie būdugi žaidžia pagrindį ir panašiai, sakim, vienas kitą keičia. Sako, žiūrėkite, jam yra 20 metų, 21, o legionierius yra ten 27, kuris jau duoda rezultatą. Ir sako, aš jam moku už paskutinius 5 metus. Aš moku už tai, kad jisai davė rezultatą paskutinius metus ir aš tikiu, kad jisai duos ir šiais. O su jaunu, na, tikrai gali išaukti, gali vis tikiesi, kad jisai duos rezultatą. Ir sako, jeigu tas jaunas pas mane klube žais 5 metus, už 5 metų jo bus kontraktas 1,5 milijono. Tai patirtis, kaip ir bebūtų, jaunam visą laiką bus mažesnė alga, jam neduos iškart pagrindo algos. Ir dabar aš matau, ta prasme, tokį jaunimo kartais, kad nu, man per mažai, nes tiek gauna, aš va tokį susiduriu, sakykime, na, mūsų irgi ten buvo po 200, sakykime, lytų, ten alga, kaip virš 1000 gaudavo lytų, tai nu, čia senesnis laikais, jo, tu negalvodavai, kad čia tu galvoji, jam 25 metai, kai man bus ir gausi, ta prasme. Tai taip ir būdavo, tai va tas va, amžius irgi lėmė tai kontrakto dydį, kokį pasiūlymą, ar tai pirmas kontraktas, ar kitas, kuris jau prastesnėje 25 ir daugiau metų. Tai sąlyginai, ta prasme, net jeigu esi ir, sakykime, polėjas, mušantis įvarčius, nu, visiems programuota, kad tu negausi jau tokio gero dylo pradžioj, kol tai nebus ilgesniai perspektyvų įrodyta, ko tu vertas. Taip, ir galės sužaisti gal ten tau 19, nu 20 metų, tarkim, tu 2 metus muši ten stabiliai gerai. Visiems tu ta vežės kaip jauną futbolininką, nesvarbu, ar kaip, kiek tu esi nuveikęs. Ir tadai sekantis punktas būtent konkurencija tarp klubų. Va, kaip labai svarbu gauti pasiūlymą tai, kad kontraktas pas tave baigėsi. Kad atsirastų konkurencija tarp klubų, kurie nori pas tave. Nes kaip vienas iš vieno
perki daiktą ar kažką ir tu žinai, kad kitur nėra konkurencijos, tu sakai, klubas sako, mes tau tokia alga ir tokia bus, nes o tu futbolininkas galvo, ne aš neturiu ir sutinki, bet kaip tu pasakai, kad kitas klubas tau siūlo daugiau, o tokiu atveju yra Lietuvoje buvę, sakykim, ta alga kyla tikrai 20-30-40%. Tai čia varžytinių principų. Varžytinių, jo, yra... aš futbolininkai visą laiką sakau, jeigu jūs norite algą paskelti, kaip jūs baigsis kontraktas, jūs turite kitą kontraktą turėti. Nes jeigu jūs neturėsit kito kontrakto, klubas sąlygas diktuos. Kai jūs turėsit kitą kontraktą, jūs diktuosit sąlygas. Tai futbolininkai tą jau žino ir čia yra ir patvirtina patirtim. Ir... Nes iš esmės, nu turbūt, va, kaip sakė tą pavyzdį, tai nu, jeigu yra 10 užklausų, ir 10 eiliai stovi, tai tu gali ir tą kainą kelti. Tai va, jeigu tavo... tu eiliai tu vienas su vienu pasiūlymu, tai labai tai logiška. Va, tavo klausimą atsakysiu, kad jeigu 2 metus jaunas muša, galia sezoną tikrai turi tą užklausimus tuos, tikrai tuo metu susikels tikrai algą, bet jeigu neturės, ta prasme, va čia va yra irgi labai tas svarbus punktas, ar tu turi tuo metu konkurencinį pasiūlymą ar neturi. Tai... Turbūt galim pereiti gal ar ne biški prie skaičių. Jo, galim. Ir, patom, klausytojai... jo, marketingas. Taip pat kaip Honda, ta prasme, nu, pirko ne tai, kad temtų žaidėjo dėl to marketingo, sakykime, ir sąlygų kartais į kokią šalį netokią ekonomiškai stiprią tu važiuoji, žinai, kad gyvensi tikrai mažą miestį ir tas dar procentas algos gali būti nuo to, kad tai važiuoji į kaimelį. Na, bet už tai Marijampolė pradėjo komunikaciją angliškai daryti, dėka kisukės ir net laiko zonas, rodo, kada Sūduvos rungtynės, tai net ir iš to. Taip, ir ta prasme, jo, ir pridėčiau tai, kad nu, tai vėlgi ir klubui toks augimui faktorius iš kitų aspektų. Apie marškinėlių pardavimus, aišku, klausimas, kokie tie skaičiai, bet kokiu atveju, tai yra kažkokia graža. Nu, turbūt žinant, kiek buvo, tai nebuvo lengva padvigubinti ar patrigubinti. Jo, tai pradėsim nuo moterų, sakykim, tai sugrupavau komandas, tai yra Gintra ir likusios komandos. Apskritai apie moteris, ta prasme, aš lenkiu galvą prieš jas, ta prasme, aš tikrai paskutinį metu su jom pakankamai daug susitinku darbo reikalais visais ir na, mes turim tikrai nerealias merginas, kurios tiesiog myli futbolą, ten kažkokių pinigų nėra, bet na, merginos, ta prasme, žinot, kad tikrai nerealios ir jūsų ten tikrai sunku būna žaisti, tas moterų futbolas tik tai priekį eina ir matau tą ten meilę futbolui ir tos visos tos problemos ten aiškia ar dar kažkokių ten materialinių jos nublanksta ir labai džiaugiuosi tikrai, kas va, mažiau seka tą turim tikrai nerealią nacionalinę rinktinę ir kitas, sakykim, kurios pretenduoja, tai labai man patiko tikrai, ką mes turim ir tą meilį tikrai vedavo, sakykim, ir tą Ramantę taip ir išvažiavo. Jo. Tai va, apie pinigus, sakykim, tai yra Gintra ir likusios komandos, sakykim, tai Gintra faktas, kad turi atskirti nuo likusių, sakykim, kur, sakykim, žaidžia, sakykim, kai kam ten su mokslais padeda, kai kas tokia... Meilė futbolų vedo, o Gintroje tai yra atskira irgi legionierės, kurios ir turi kai kas ir profesionalinius kontraktus, ta prasme ten yra apie 1000, sakykime, eurų lietuvė, sakykime, apie varijuoja apie 500, sakykime, ir bet konkurencijos nėra antros komandos konkurencingos, todėl gali tas, sakykime, tie pinigai ir apskritai ir užsienyje futbolininkės tos, kurios išvažiuoja, sakykime, imkim tos į seriją, kurios bando irgi, kai kalba vyksta apie 1000 eurų užsienyje ir daugiau. Sakykime, tai Gintra pakankamai konkurencinga ta ir gali pasikviesti legionierės, nes kažkas panašaus yra ir kitose Europos komandose dėl to ir tikrai pakankamai ir kokybiškai būna. Turime legionierių ir Gintroje. Bet ir turbūt reikia nepamiršti, kad klubas ypatingai ar ne legionieriam suteikia ir papildomas tas sąlygas ar ne apgyvendinimas. Apgyvendinimas. Taip, maitinimas, taip, tikrai tau išlaidų yra daugiau. Aš va dar iš tos va dabar apie sąlygas susiminėt papildomas, tai man vis laik buvo toks klausimas mokesčiai. Lietuvis žaidėjas ir užsienietis žaidėjas, kokius procentinius mokesčius sumoka klubas už vieną ir už kitą ir kaip tai po to sueina galutinės eilutės. Nu, kaip pavyzdys, apskritai koks, tarkim, tas statusas sutarties su užsieniečius. Gal čia bus kita tema, ta prasme, per visą tą, gal, jo, čia yra platesnė tikrai tema, tikrai susitaupo ten, sakykime. Ir... Mes jo, esame girdėję, ar ne, kad legionierius už tą patį atlyginimą ne, yra pigiau negu lietuvis. Yra, jo, čia kita tema, sakykime, paliesim, bet tikrai susitaupo, ta prasme, ir. Ir kitas dalykas vėl ten profesionalis, neprofesionalis, mėgėjiškos, ta prasme, tas sutaris per mais pinigus dar ten. Vėl čia labai plati tema, nedėsim. Kaip ir kalbėjom, taip, kad dar iš tai irgi prieisim. Jo, tai po to einam į pirmą lygą. Pirmą lygą, tai aš irgi sugrupavau, tai yra favoritai ten, kurie realiai kovoja, sakykime, dėl išėjimo į lygą.
yra likusios komandos, yra B komandos. Tai automatiškai B komandos tai yra jaunimo komandos, kurios iš akademijų sudarytos. Iš akademijų sudarytos, tai kai kurie futbolininkai ten turi tuos kontraktus, ten keli šimtus su A lygos komandom, dėl to tenais yra ta, kur tu turi eiti į pirmą lygą, ten neturi B lygos komandoje pagrindinė, sakykime, galvoti apie pinigus ir čia tas klausimas likusios ten būna už varžybą, sakykime, ir va tos va pagrindinės, sakykime, komandos, va ten Šiauliai, Jonava, sakykime, tikrai yra ir kontraktai, yra ir profesionalių kontraktų, yra dalis mėgėjiškų kontraktų, tai ir kompiuterį turiu ten vieną futbolinką ten 750 pirmoj lygui, sakykime, alga, aš sakyčiau, va, ir Algis, sakykime, tikrai yra tikrai turėtų viršytis ir bet Algis ir kitais klausimais jau Algis Jankauskas nuvažiavęs, ta prasme, jau kaip ir baigti per tas pereimas į tą, sakykime, jis padeda ir treneriams ir kitur. Bet čia iš esmės, taip įmant, nuo antrą lygą, jeigu vėl mes prasidėjome nuo to lyginimo su krepšiniu, ne, tai antro lygui Lietuvoje, tam NKL, tai irgi, nu, kai kurie turi darbus, kai kurie... Taip, aš norėjau pasakyti, kad čia pirmo lygo irgi turi, jeigu legionieriai dar neturi, kai kurie atvažiavę, sakykime, viršutinės komandas, bet apatinių komandų visi turi darbus, atvažiuoja, kai kas atvažiuoja po darbo treniruoti, kai kas atvažiuoja prieš varžybinę ir rungtynės, kai kas ir rungtynės būna tik atvažiuoja, tai čia tikrai yra, sakykime, mėgėjiška lyga, kur dalis skiriama savo laiko futbolui, dalis savo darbo ir Ir iš meilės sportui. Iš meilės, jo, tu dar kaip ir pajėgus, turi jėgų, sakykime, ar ten žaisti savaitgalį su draugais kažkur, ar dar bandyti kažkokį tikslą gal pasiekti ir dar tau tas finansinis atlygis kartais. Taip sakant, žaisdamas tiek ten, čia kalba apie krepšinį futbolą, kad, nu, darydamas tik tai, neužgyvensi kažko per daug, bet jeigu tu turi kaip papildomą veiklą ir tai... Tai vyresniem tai yra laisvalaikis apmokamas, o jaunesniem tai yra platforma kilti aukščiau. Taip, nu tai... Čia kalbant apie antras lygas, tiek apie pirmą lygą futbolę, tiek apie nacionalinę krepšinio lygą krepšinėje. Antra pajėgumą, tai yra pirmą lygą. Salė vėl čia irgi lygiai taip pat kaip ir moteris, yra Kauno Žalgiris ir yra... likusios komandos, sakykime, tai jeigu Kauno Žalgirį yra ir sutartis, sakykime, ir ten sviruoja apie 5 irgi kažkas panašaus, irgi ten yra kas vaikus treniruoja, kas dirba, sakykime, tai legionieriai atvažiuoja irgi suprantama, kad jie, nu, ne už maistą atvažiuoja iš tikrųjų, nes tai yra... Bet toksai dalykas, bent jau salės futbolė legionieriai neuždirba daugiau už lietuvius. Taip. Nusistatymas, kad legionieriai neturėtų. Uždirb daugiau už lietuvius. Ir dabar tu minėjai čia vieną tokią informaciją, ne? Jo, yra vienas toks įdomus dalykas, kad vėlgi mes galime žiūrėti ir tai, ar ne, kad tas užsienietis atvažiavęs, tarkim, į tokią salės futbolo šalį, ar ne, kai Lietuva, kur, nu, sakykime, nėra tas salės futbolas aukštam lygyje, tam žaidėjui jis atvažiuoja, sakykime, net ir ne už tą didelį atlyginimą, ar ne, bet jisai turi gerą platformą pasirodyti. Tai tarkim, dabar, ar ne, buvo UEFA futsal čempionų lyga. Kauno Žalgirio legionierius iš Brazilijos Vitinio. Mušė ne vieną įvartį, mušė fantastišką įvartį į Levantės vartus ir dabar vyksta kalbos tarp klubų dėl galimo jo galbūt persikėlimo į Ispaniją. Tai užteko realiai 3 rungtynių, ar ne, kad jį pamatytų ir iš karto atsiveria galimybės. Tai čia vėlgi klubui taip pat gali būti naudų kažkokių, tai irgi pakankamai įdomu. Bet šiaip jo, ką Arūnas ir kalbėjo, kad yra Kauno Žalgiris ir likusios komandos, tai likusiose komandose dalis yra už rungtynes atlyginimas. Dalis netgi iš pirmos lygos futbolininkai baigė čempionatą, jinai sąja žaisti, tai prasme, tai... Nes aš dar pridėsiu, tarkim, NKL pavyzdį, tai ten sezonas yra labai trumpas, pavyzdžiui, ten jis prasideda spalio gale, vėliau už LKL ir Eurolygą, o baigės balandį. Tai skaičiuokit, kad ta prasme, vėl ne pusę metų tu negauni algos, tai ten girdėjau tokių istorijų, kad ir su Boltu kai kurie vaikinukai važinėjo ypatingai čia per pandemiją. Tai vėlgi toks. Tai einam dabar prie A lygos. Dar pabaigiant gal apie salę, turbūt galima išskirti Panevežio salės futbolo komandą šiemet, Mažeikių komandą ir Jonava. Tai yra tos komandos, kurios bando kažkiek žengt link to ar ne profesionalumo labiau. Tai yra tie atlyginimai už rungtynes, už pergalės, jo. Tai turbūt, jo. Apie salės futbolą. Dar pridėsiu futsalas, turbūt sulyginčiau su regionų krepšinio lyga, kur lygiai taip pat ten pergalė X suma, tiesiog yra rungtynės
dar kitą sumą ir viskas ten nėra jokių kontraktų, sutarčių žaidė ir viskas labai labai panašu, nes turbūt ir tos sumos yra labai panašios. Na ir turbūt įdomiausia A lyga, ar ne? Taip, A lyga, taip. Taip, sakė. Šitą 1000 eurų lygų žaisti. Na, taip. Jo, tai A lygoje sugrupuotos komandos yra dėl čempionų kovojančios, tai yra Sūduva ir Vilniaus Žalgiris. UEFA zonos tos, kurios kovoja, tai yra 3, 4, 5, 6 vieta kažkur plus minus ir yra likusios komandos. Tai pradėkim nuo Žalgirio, tai atlyginimų kažkur tas visa tas yra nuo 2 iki 6 tūkstančių. Anksčiau tikrai Žalgirio biudžetas buvo didesnis ir būdavo kas ir 10 gaudavo. Sakykim, po to... Turbūt Leviu Antalis, ar ne, buvo toks, kuris... Negaliu skleisti, negaliu skleisti. Apie lietuvius, ne, apskritai, mes kalbam apie komandą visą, neišskiriam, negalim išskirti tikrai pagal Europos to sąjungos. Taip. Jo, tai neimkim konkretumą, jo, tai kaip ir sakiau, sakykim, buvo kas ir gaudavo daugiau, dabar šiek tiek ten krytė, bet kadangi va, stabiliai vėl pradės žaisti, vėl tikrai gali, Žalgiris, manau, gali ir viršėti tą mano maksimumą kitais metais, nes vis tiek norisi tą grupę ir reikia kokybiškų legionierių kartais investuoti reikia. Tai kažkas panašaus ir Sūduvoj, taip, ten didesnė tą dalį arčiau 6 gauna legionieriai, ne lietuviai, bet tokia situacija Lietuvoje šiuo metu ir UEFA zonos, tai kažkur, sakykim, neimkim dabar tų jaunų, kurie pasirašo pirmą kontraktą, sakykim, tai nes jie tikrai tą procentą muštų ir tai yra tikrai nedaug, sakykim, bet imkim tuos, kurie žaidžia, kurie po keitimo išeina, sakykim, kurie būna tikrai... Įsitvirtinę, sakykim. Įsitvirtinę, jo, tai, sakykim, tuos UEFA zonos, tai tarp 1000, sakykim, 2000 su biški kažkur ta suma yra. Ir po to yra likusios komandos, tai likusios komandos tikrai patyrusiems tą moką, sakykim, tą virš tūkstančio, sakykim, tikrai ir jau ten pusantro siekia jaunesni, kurie tai yra platforma, galbūt, kad pastebėtų ir tą vidurkį, aš, sakykim, sakau, kad tai yra 1500, A lygoje yra vidurkis bendras, tikrai čia neuždidinant, neužmažinant, man į tą skaičių visą laiką viską susivedė. Tai aš gal ir papildysiu vėl iš krepšinio to paties. Iš esmės, vėlgi tas vidurkis pusantro ir nenori vardinti pavardžių, bet vieną irgi intervą klausiau pernai vieno klubo stovo, / agento, kalbant apie žaidėją, tai vardinta suma buvo 1000 eurų. Ir plus ten turbūt tie visi maispinigai, ten kitos sąlygos, tai iš esmės ir tam LKL, kiek domiuos tos komandos už ketvirtuką vėlgi skirstos. Neimkim visą laiką to Žalgirio. Ir ten gal turbūt dar yra kitoks skirstymas, ten yra Žalgiris, yra tada Rytas ir tada jau dar trys komandos panašiam lygiai, o tada daug maž ten jau vis vienodai. Tai iš esmės viskas, kas ten po penktos vietos, tai jeigu tu esi rotacijos žaidėjas šiaip ne iš pagrindinių ir ne užsienietis, tai tu... Ta pati 1500, gausia, žinau, atveju, kur žaidėjai, kai kurie net žaisdami LKL gauna mažesnį algą, negu kad jie žaistų NKL lyderiaujančiųjų komandai. Tai daug ką pasako, kad žemiausia lygos komanda negali mokėti daugiau nei geriausia žemesnės lygos komanda. Tai nu, irgi toks, eini vėl ant tos, kaip sakau, šanso būti pamatytami geresnį klubą šitoj pačiai lygo ar gal jūsienį. Bet reikia suprast turbūt, kad čia, kaip sakyt, Lietuvoje galbūt ar ne yra panašu, bet tu jeigu nori ar ne ir tam pačiam krepšinėje tų didesnių pinigų, tai Lietuvoje tu turi žaisti Žalgirį, taip. Kad žaistum Eurolygoje. Užsienį taip pat, jeigu tu nori tų didesnių pinigų, tai yra Eurolyga, Eurocupas, galbūt čempionų lyga. Futbole, tarkime, turim ar ne Arvydą Novikovą, jis dabar turbūt yra brangiausias Lietuvos futbolininkas, žaidžia antroji Turkijos lygoje. Tai jis turbūt, aš įsivaizduoju, uždirba panašiai kaip Kauno Žalgirio krepšinio dar taip lygoje. Ir jisai nežaidžia jokiam topiniam lygmenį, jisai nežaidžia topiniai lygoje. Čia gal pridėsiu, vat, po to perisim dar prie tų rinktinės, bet iš to vat, Lino pasakymo, gal jis turbūt nu, žaidė NBA, žaidė Eurolygoje. Iš Kleizos pasakymo aš turiu minį, kad jis žaidė NBA, žaidė Eurolygoje. Jis turbūt galvoja, kad nu, nėra kitų lygų gal, kad jau krepšinė, tai visi už 10 tūkstančių žaidžia, ta prasme. Ne, jeigu pažiūrėsim turtingiausius tuos, tai ten jis žaidžia ir visi tie golfas, taip, futbolas, taip. Ta prasme krepšinis ten jis žemiau eina. Žaidžia ir už 1000, žaidžia ir už 500, žaidžia ir už pusantrą, taip pat kaip žaidžia ir futbolo už tokius pat pinigus, tik prie ko aš privėsiu, ką atsakė Lukas, Novikovas antra lyga Turkijos.
uždirbančių tiek pat, sakykime, kiek jis daug maž, tai tu turi žaisti Eurolygą. Eurolygą mes turime apie 6-7 berods lietuvius, kurie uždirba, nu, panašiai arba realu daugiau. 7. Tie galinčių mokėti klubų Europoje, turbūt yra 20 euro kapo 25. Futbole tiek tau gebančių mokėti, vat parodo. Turkijos antrojo lygoje tu gali gauti tiek, kiek žaisdamas topinį Europos lygoje ir dar turi žaisti geroj komandoje, ta prasme, pirmo 15-uko arba antros lygos stipriausiai. Ta prasme, tu čia gali išvažiuoti į trečią Bundesliga. Na, aš bandžiau suskaičiuoti, ta prasme, kad turbūt komandų galinčių mokėti tai, ką gauna, tarkim, Arvidas, mūsų geriausias futbolininkas. Nu, jeigu Eurolygoje Europoje yra 20 krepšinė, futbolio turbūt koks 200 yra. Nes taip, tai taip, trečia Bundesliga geresnis žaidėjas tikrai irgi gali gauti tokius pinigus. Kitas dalykas, ar ne, nuo ko pradėjome, kad nevežčiau savo vaiko į tą sporto šaką, tai yra dalykas, tai tu į krepšinį, jeigu vesi, tai vėl yra kiek niuansų, ar ne, visų pirma, fizinė savybė. Krepšinėje ūgis vaidina didžiulį vaidmenį. Greitis šuolis. Futbole net iš esmės paprasčiau, ar ne? Tu būdamas, nu, ir sakykim, tų mažesnių pajėgumų, mažesnio fizinio sudėjimo, tu gali rasti savo vietą. Aš taip pastinį krepšinį, ten jaunimo rezultatai tikrai nedemonstruoja ten ir grįžkime į futbolą, aš siūlau, ta prasme, mes galim tikrai įsiplėsti. Aš gal dar ką papildysiu, kad tu, būdamas aukštas, žemas, stambesnis, tu gali rasti savo vietą futbolo aikštelėje. Krepšinį aš pats iš savo patirties bandžiau į akademiją vieną, kai buvau 7 metų, buvau šiaip mažiukas, kai buvau ankstyvam amžiui išaugo ten tik ant 17. Pirmas va, ūgis. Antras, biški lėtesnis, viskas. Ir ta prasme, ir nepatikau tą akademiją dėl tų dalykų. Bet gal aš kitų dalykų turėjau, ten, nežinau, IQ dar kažko. Bet tiesiog man buvo motivacija iš karbų. Nubraukta, tu per mažas, tu per lėtas. Viskas. O taip pat, tai yra. Aš manau, dabar krepšinį Sikevičio ir jisai buvo mažas. Aš dabar matau krepšinį tai, visus priemą dabar. Krepšinį turbūt jau visus priemą. Jo, o futbole va tas faina, kad tu, tarkim, gali būti aukštesnis, lėtesnis, okei, žaisi vidurį gynėjai, tu kituri rasi, tave treneriai turės kur padėti. Krepšinį labai aiškiai ir dabar, aišku, jie patys dabar šneka, kad, nu, jau reikia biškai keisti, jau visokių reikia, jau nebėra pozicijų paskirstimo nuo anksčiau. Tai vat kas vėl parodo tą krepšinio ir futbolo lyginimą, kad krepšinis dabar bando atsakinėti klausimus, kuriuos futbolas jau sprendžia kokius 5 metus. Tai toj vietoj, kur dar Linas pasisakė, ir kas be būtų mūsų krepšinio mokykla yra gera, labai gera, pacituosiu, tai po 8 metų norėčiau pasižiūrėti, kai turbūt dėčiau, kad nelabai tų medalių bus per ateinančius laikus, nes situacija mano įsivaizdavimo tik blogės, tai ta mokykla nėra jinai bloga ir jeigu aš būčiau tėvas ir rinkčiausi, tai aš turbūt gal leisčiau į net ir Lietuvoje futbolą, nes tai yra visgi pasaulio sporto šaka numeris vienas ir vėlgi, kai grįšim prie to Arvido pavyzdžio ir kito, tau nereik būti geriausiu arba tarp geriausiu, kad tu tikrai išdirbtum labai gerus pinigus. Aš manau, Klyza paklausęs mūsų podcastų, truputį nuomonę pakeis. Tai arba dar dėl to be prielgų dar yra tikrai yra bonusai, premijos, sakykime, už UEFA tikrai yra tūkstančiai, ne šimtais, jūs skaičiuojama tūkstančiai, sakykime, kiekvienam futbolininkui keli tūkstančiai būna, čia priklauso ar tai čempionų lyga, ar tai UEFA ir, sakykime, Suduva praėjus ten tuos, va, kaip ir tris etapus, ten tarp 10-20 tikrai drąsiai turėjo gauti. Plus prie... Plus, jo, į daugiau žaidė arčiau to viršutinio skaičiaus, į to žemesnio. Ir bet to kitas dalykas, geri legionieriai arba lietuviai, kurie turi tas, va, tuos kelius pasiūlymus, tikrai gali išsimušti būtent asmeninius bonusus, nepriklausomai tai, kokio komanda ką gaus. A, pas mane tenais, už pirmą etapą ten 3000, už antrą ten 4-5 ir jau kontraktas, čia ne komandinės premijas, kurios dažnai prezidentas ar ten vadovas klubo paskelbė prieš arba ten po to, kiek jūs čia va, dabar gausit, bet už tai jisai jau anksčiau į tą kontraktą įsirašo, lygiai taip pat galima kiek rungtynių sužaidės. Tai turbūt dažnas dalykas, įsivaizduoju, vartininkai yra, kad už rungtynes, kuriuose nepraleidžia įvarčio. Lietuvoje to negirdėjęs, užsienyje esu girdėjęs, yra ir pas mus vartininkų buvę rinktinės, kurie turėjo tuos punktus, žinau. Nėra, šiuo metu nėra tai labai populiarus, yra labiau gal polėjam, kurie ten įmuša tiek ir tiek, sakykime, vartininkam. Kurio akivaizdį nauda. Jo, anksčiau tikrai daugiau girdėjau, paskutinį metu tikrai nesumatęs ir girdėjęs to vartininkų va, punkto ant nulio sustovėjimą, sakykime, nors anksčiau tikrai yra vartininkų, kurie buvę tas punktas. Tai iš esmės, tarkim, tokios premijos, tai suprantu, kad Europos atrankų, tai
kontrakto prasme žaidėjom procentalį turbūt kokių 20% gali additional pridėti. Jie priklauso nuo klubo ir susitarimų, bet žaidėjas eidamas, jisai turbūt dėliojasi, kad aš žaidžiu Europos zonos komandoje ir kad nu, čia mano galimybė. Čia greičiausiai bus, čia garantuoti, tai vėliau gauti pinigai. Jo, ir vat ką vėlgi palyginsi su to pačiu krepšiniu. Tu esi klubas, ne, ir tu žinai, kad žaisi pirmą etapą, antrą, tu gali drąsiai įdėti tokią sumas, jeigu tu praeisi, tu gausi tos pinigus ir tu jas kažkokią procentuotę pasidalinsi. Nu, ką gali trečios, ketvirtos vietos komanda, kokius bonusus LKL pasiūlyti, už ką? Už tai, kad užimsi bronzą ir nežai, nu, žaisi Europos taurėje arba čempionų lygoje, kur ta prasme, jo komandom tai labai kainuoja dalyvauti tenais. Ta prasme, tai vėlgi, tai kiek procentaliai tai dar prideda tų ilgų. O futbole aš tikiu, kad tie žaidėjai, vienas dalykas yra, kad jie nori būti matomi Europoje, tiek lietuviai, tiek užsieniečiai atvažia. Kitas dalykas yra tas, kiek tu gali pats užsidirbti savo gerų žaidimų ir visos komandos gerų žaidimų. Ir tai, jeigu tai sudaro 10-20% nuo metinės algos, tai yra nemaži pinigai. Ir ką dar turbūt galima išskirti, ar ne, lietuviai, kurie rungtyniauja rinktiniai. Tiek lygoje žaidžiantis, tiek užsienį. Čia niekada nebuvau pagalvojęs, ta prasme, apie tai tą to vidurkį, nors panašiai įsivaizdavau, bet tiesiog atsisėdau ant lapo, susirašiau kiekvieną algą, padalinau ir gavosi apie kažkur 6-7 tūkstančius. Tai aišku, A lygo vidurkis ir viršų lietuviai ir tikrai yra, kurie tai top 3 turbūt Novikovas, Černychas ir Šetkus, sakykim, tie, kurie tą, sakykim, kažkiek kelia, ne tai kažkiek kelia stipriai vidurkį, sakykim, ir futbolininkam tikrai daug bendravom kalbėjęs, sakau, kad anksčiau prieš 10-15 metų ta ekonominė situacija visos tos centrinės, pavadinkim, Europos buvo žymiai geresnė ir jeigu jūs ten gaunat va tą, sakykim, kažkas ten vidurkį, sakykim, įsivaizduokim, tai žaisdami 10-15 metų gautumėt du kartus tikrai daugiau, galbūt tarp 2-3 kartų daugiau, nes anksčiau tikrai buvo daugiau Europoje futbolė pinigų ir būtent po to truputį tą senesnę galbūt rinkinę paliesim, kur, sakykim, na, anksčiau be 10 mėnesinės algos iš Lietuvos ten nieks nevažiuodavo. Čia, sakykim, čia mažos ten kur nors iš šona, sakykim, bet taip, ta prasme, buvo tiesiog tokia kaip stavkė, išvažiuoja, tai jau jeigu girdė futbolą išvažiavo, tai reiškia kažkur apie 10 ir daugiau, ta prasme. Tai dabar tikrai čia yra tik tai antras laiptelis futbolininkų išvažiuojant iš Lietuvos, sakykim, kur gali tikėtis tos sumos, sakykim, tai pradžioj tu turi įrodyti tą savo būtinybę tam klubui, kad tu prisitaikęs prie tos lygos ir sekančio kontrakto tikėtis panašaus. Tai tikrai futbolininkam gal tai, kad nelaiku gimė, bet truputį bendras tas visas ekonominis rodiklis futbolo tų vidutinių komandų ir kritis. Taip, visos pagrindinės lygų komandos, kurios yra dėl čempionų kovoja UEFA, sakykim, zonoje garantuotoje, sakykim, taip, tai yra žymiai didesni pinigai, jie nėra labai kritę, bet tų vidutinių, kur anksčiau būdavo tokios šalis, kaip, nežinau, Rumunija, Baltarusija, Latvija, visa ta centrinė Europa, sakykim, na, ten tikrai buvo 2-3 kartus didesni pinigai. Kokie pinigai buvo, Arūnai, maždaug vidurkį atlyginimų rinktinės žaidėjų prieš kartais gal prieš dabar, jeigu dabar 6-7 tūkstančiai, kiek kartų daugiau? Aš sakyčiau, tikrai kėlė tą vidurkį, nu, tikrai buvo topai, tai Jankauskas, Šemberas, sakykime, Stankevičius, kuris žaidė geriausiose komandose, sakykime, ir va, įmen tą, va, mano skaičiu tą, ir paskaičiavau, kad kažkur vidurkis buvo apie 30 tūkstančių į pagrindų, tai arčiau 40 buvo vidurkis tūkstančių dolerių į mėnesį, sakykime. Čia visas kalba apie mėnesinės algas, futbolė visą laiką sakoma, krepšinė labiau gal ten metinės algas, o futbolė mėnesinė algas, sakykime, tai na, kažkur vidurkis, paskaičiau, 30-40 tūkstančių būdavo, tai va, prieš 15 metų vidurkis rinktinė, sakykim, tai aišku, tuo metu ir nebuvo A lygos futbolininkų, sakykim, tai buvo visi užsieniečiai buvo, sakykim, ten vienas kaip sakė, net iš Lenkijos net nelabai imdavo, kad žaisdavo. No, buvo ir Radavičius, toks buvo labiau, sakykim, Savenas, kuris, na, aišku, ten saugas buvo 25 įvarčius per sezoną mušė, sakykim, 20 metų ir tai buvo, sakykim, iš Lietuvos, sakykim, kurie va tokie jau buvo tokie užsitikrinę, o visi kiti, nu, eitų į Lietuvos žaidėjai ten rinkti nepatekti, labai, nelabai. Turbūt reikia dar kitą dalyką dėl tų atlyginimų paminėti, ar ne, kad seniau turbūt ir į tuos futbolininkus iš Lietuvos žiūrėdavo, sakykim, kitom akim, kelinta 37 vieta reitinge, ar ne? 2000. Jo, 30, be ekonominių rodiklių yra labai svarbus ir tas reitingas, sakykim, ta aplinka, kur tu esi, tai irgi va, ruošiausi laidavo į FIFA jau reitingą, tai yra 2008 metų
spalio reitingas, kaip 37 vietoj, tai virš mūsų stovėjo Norvegija, tik dabar apažiūrėjau pirmą kartą gyvenime tą reitingą, sakykime, kas kar buvo, tai stovėjo Serbija, Belgija, žemiau, Norvegija, Suomija, ten labai daug tokių šalių, sakykime, ir tuo metu ten, iš tikrųjų ten nevertinu, 37, ir tai ten buvo, kaip tu sakai, kritikos ten pilna, ten taip, pasisekė, ten sakyt, to, tai... Dabar visi sako, romantizuoja, kad nu va, ta rinktinė bent kovojo, bent žaidė, tai ne, ne šitie. Nu, bet plakami buvot kaip, kaip visų žurnalistų, žmonių ir panašiai. Gal dabar ten fanai labiau nusukė, tada visien rinkdavos ir stadionas Darius Grėno pilnas ryšiuką važiuodo. Gal jo, ten kai kurie pavargo. Bet kad kritikos, kad čia mūsų futbolas nieko vertas, tai ir tada buvo lygiai taip pat. Kritika visą laiką bus nesvarbu, ten jis turbūt ir Belgus kritikuoja. Turbūt. Čia ir galiu garantuoti praeis šitą kartą, jeigu ten ta situacija toliau blogės, kad va, dabartinius rinktinės tai prisimins irgi kaip šviesulį dangaus, o jūs prisimins kaip iš viso, kad realiai galėjom Europos čempionatą laimėti. Tai žinai, čia toks počiai yra klausimas ir aš manau, kad labai populiaru plakti futbolą, numesti ant jo kažkokių bairių ir panašiai, bet jeigu tu pradedi vertinti, gilintis Europos mastu, Lietuvos mastu, jeigu kalbant apie šių atveju kaip mes pinigus, lyginimus sportu, nu tai būkime atviri, infrastruktūra tikrai futbolo jaunimui gerėja. Kur mes žaidėm, tarkim, bent aš ant žvyro, o dabar kur žaidė jaunimas net prie mokyklų, sakės kita. Prasme, galimybės, visien tėvo žiūrėdamas žiūri, kokios finansinės galimybės, kiek jis realu, kad jeigu sportuos, jis profesionaliai, kiek jis gali uždirbti ir kiek realu, tiek ir tiek uždirbti. Nu tai Lietuvoje praeitą krepšinio visą piramidę iki pat viršaus yra vienetai, o dar klausimas, jeigu tu ties C ar po C praeisi B ar po B, tu iš viso krepšininkų dar būsi. Prasme, konkurencija milžiniška ir aš turiu pavyzdį, bet mano, kaip sakiau, iš mokyklos vienas bičiukas žiauri gerai žaidė kašį, buvo išaugęs, bet jisai lankė tinklinį, kašį jis nežaidė. Ir aš klausiu, kašį žiauri gerai žaidė, kodėl neini? Sako, o ką man, sako, konkurencija milžiniška. Mėgsto buvo vienodai sportus ir nuėjo tinklinį ir žaidė ir už rinktinį, ir už paplūdimio rinktinį, ir dabar jie neklystų federacijų dirba tinklinio. Tai nu, kartais taip nuėti nesu populiariu yra protingiau ir saugiau ir čia vat. Išvažiuot, žaist, uždirb gerus pinigus, tai kai nėra tos mėsmalės tokios, tai manau, iš tėvo pusės žiūrint artimiausius 5-7 metus, tai yra, nu, ta prasme, lyginant, galima imti ir lyginti, nes krepšinis irgi nėra, kad mūsų judėtų į priekį ir daug problemų lenda ir tiklys. Ir aš dar, nu, tikrai, man atrodo, tikrai daug atsakymų atsakė tiem, kas užakcentuotai paprastai buvo paaiškinta, ta prasme, ir aš dar tokias tendencijas pasakyčiau, tikrai tie pinigai nemažės, jie didės su laiku, atsiranda konferencijos lygos, atsiranda daugiau tų pinigų, sakykime, ir nematau, kodėl tie skaičiai turėtų mažėti, aš manau, tik jie didės, dabar yra tas toksai visur, sakykime, toj, nes vis daugiau komandų tų konkuruoja, mato tuos Europos pinigus, vėl investuoja, viskas gerėja, ir ta prasme, todėl kas va, tai va, galvoja, kad ne, ta prasme, man atrodo, man šia paklausęs tos podcasto, jie truputį nuomonę pakeitė. Tai jo, jeigu grįžtant prie Lino, tai jisai, jo, kaip sakė, jo sūnų žais tikrai garantuoti NBA ir Eurolygą, tai jisai turbūt tai, ką mes šešnekam apie tas LKL, o lygos algas jam dėl to ir atrodo taip, kad ar verta čia už tiek žais, bet yra kas žaidžia ir ten, ir ten, ir nereikia kažkaip menkinti vieno ar kito sporto. Vienas sportas yra gražus. Taip, tai nėra, kad neteisingai suprasti, nėra, kad mes čia krepšinį menkinam, bet nemanom tiesiog, kad futbolas lietuviškas yra tiek vertas tokios aštrios kritikos ir pasisakymų ir ypatingai sumenkinant finansus, o klausant, vat, ką Arūnas sako, kiek anksčiau buvo. Tai vat, būtų įdomu dar palyginti, ką tada krepšininkai gavo kai kurie, kad ten turbūt tiesų medaliais ant pakilų ne visi gaudavo, kiek turbūt rinktinės galiniai žaidėjai. Tai žinai, vieni pinigus, kiti medaliai, bet čia dar ir kitos visos kiti dalykai išlenda, nes aš manau, kad tiek krepšinis, tiek futbolas važiavo labai iš eigos ir tiesiog ta futbolo eiga kokybės, nu, turime, iš eigos po sovietų. Ir ta tiesiog eiga trumpesnė buvo, krepšinio ilgesnė, bet jeigu tai pradedim detalės, tarkim, krepšinį mes jau kuris laikas visas randa naujų rinktinių, at kaip slovėnai, tie patys, kurie jau lenda į tą penketuką, šešetuką, vis tų rinktinių atsiranda, mes vis stumėmės. Kodėl? Nes mes tiesiog iš masės tų vaikų krepšinių išaugindom, tik iš masės. Dabar ta masė pabiški mažėja ir... Tas posakis, kad dabar ir visi krepšinį moka žaisti, jau atėjo ir į krepšinį, kaip anksčiau buvo futbole, o vėliau atėjo ir krepšinį, kad visi dabar krepšinį irgi moka žaisti. Ir dėja, kaip matom, ir jau tie vat, atrankų langai
Ir per vieną bloką nuo nepatikimo Europos čempionatą, nu, čia per nėra... Metimą, taip? Jo, nu, nublokavo Kalnietis ir, ir realiai. Tai iš esmės, žiūrėk, vienas metimas ir, ir būtų jau Europos čempionatinė, bet jis čia būtų skandalas. Tai, bet ar tai yra vienetinis atvejis žiūrint tai, kad nepatekom olimpiadą? Nu, taip prasme, tai, manau, kryptingai yra. Tai, tai šitoje vietoje futbolas, manau, irgi yra geras pasirinkimas ir, ir nereiktų tėvam leidžiant jiems vaikus sportuoti, atmes šitą variantą. Leisti abu, šis geriausia, atsirinks vaikas pats. Bet man kažkaip mama vis laik sakydo, kaip, kaip čia 22 laksto, tai kamulį vieną ir panašiai. Klasikinis šitą. Jo, jo, ir, ir aš po to irgi žiūrėdau tą futbolą ilgą laiką, taip, nu, okei, okay, nu, toks, sakykim, netoks dinamiškas. Bet kaip pradedi suprasti, kad žmonės su kojom padaro to, ko tu turbūt su rankom nelabai kartais padarytum. Tai tada supranti, už ką jie gauna tos milijonus ar dešimtis tūkstančių ar šimtus tūkstančių eurų, nes, nu, ta prasme, žiauriai sunku, išlavinti ir, ir, ir nekalbu apie individualius įgūdžius, bet apie aikštę ir jos tą visą suvokimą, supratimą, tai man čia kaip net nebuvusiam šalia profesionalus futbolo, tai yra tokia mistika ir, ir grožis šitoje vietoje. Daug tų gražių dalykų futbole, bet turbūt, kad šį kartą... Baigėsi mūsų podcastas, beveik 2 valandas vyručiai praplepėjom. Tai turbūt žiūrovam, klausytojam būtų prašymas duoti feedbacką, komentarai, mintys, ką reiktų tobulinti, temos, kurias mums reiktų panagrinėti ir visi kiti dalykai susiję su mūsų tinklalaida. Tai iš esmės aš dar gal papildysiu, kad laukiam labai klausimų siūlymų, turim ir šiek tiek prizų, kuriais pasidalinsim po, po podcastu, tai stebėkit socialinės erdvėse, o mes grįšim ir kitą, ir dar kitą savaitę ir padėsim jums stebėti užsibaigiančias aptubėtą lygos kovas ir, ir vertint, kalbėti apie einamus dalykus ir, ir, ir po to jau manau, kad ir aptarsim visą sezoną ir sudėliosim taškus ant jį, iškirsim savo geriausius, tai sėkit kitą savaitę vėl laukit mūsų ir prisijunkit. Manau, kad visi kartu galim populiarinti tą futbolą ir nuo mūsų viskas pačiu prasideda. Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius, Lukas Gintautas. Čia buvo pirmasis podcastas. Susitiksime. Ačiū. Optibet, lažybos. Optibet, lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.